Matai, kame, kodėl aš užsisėdęs esu nubavimą? Aš galiu iš šitą klausimą atsakyti iš tikrųjų. Ir aš ten, nu, faktiškai praeidamas visą laiką apsiverkdavau, nes ten tokia ir graži buvo ten. Bet aš ten nuvažiuoju ir galvoju, ką aš dariau tos tris metus, tos, nu. Kol ten kažkas su mašinitėm smėlį vežiojo toj smėliadėžėje, aš jau bandžiau elektrinį varikliuką įkalbasinti ir padaryti, kad jinai per laidą nuvažiuotų. Ten dar buvo vienas krešas. Tai man ant tiek gėda būdavo tam su tą mašiną, aš sakydavau, su to kokius 200 metrų nedavažiavęsiu iš lėksimo, ne, ir aš sakau, daisi, žinai. Nu, blemba, aš nežinau, žinok, ta prasme, kaip tau atsakyti šitą klausimą, bet man rodo, aš jau 12 metų vienas važinėdau, prašau. Jo, jo, tai neputai. Biriga. Nu. Kada pirmąjį imkį atsivedo? Tai įdomi istorija. Labas, jūs prašėt, aš jums darau. Aš žinau, kad jums patinka Nerijus, aš žinau, kad jūs visą laukiate drive'ų, vien dėl to, kad tenais pamatysit ir vaizdžiai daug įdomios medžiagos, ir pamatysit tokius automobilius, kurių daugelis turbūt iš jūsų dėja, bet turbūt niekada nepavairuosit ir turbūt neįsigysit. Ir dar viena priežastis, dėl kurių žiūrite drive'us, tai be abejo dėl to, kad tenais mes pateikėm labai daug informacijos, o tas informacijos šaltinis yra pavadinimu, tai yra vardu, pogalais Nerijus. Beje, čia yra jo Instagramas, užeikite jo Instagramą, būtinai pafollowinkit jį ir galite po paskutinį nuotrauką parašyti, atėjau iš Real Test Drive. Tai va, bičiulė, jūs prašot, aš darau, aš visada klausausiu savo auditorijos ir kada aš vedu paskaitas apie tai, kaip auginti auditoriją, kaip daryti video YouTube, aš visada sakau, kad tai yra labai labai svarbu, laikas nuo laiko pasižiūrėti, pasiklausyti, ką sako auditorija. Ir jeigu jūs man sakot, kad mes norim daugiau video su Nerijumi ir mes norim podcastų su Nerijumi, mes norim išgirsti, kas jisai toks, kas jisai gyvenime, kuo jisai verčiasi, kaip jisai atėjo į automobilių pasaulį, dėl ko jisai tiek daug informacijos savo toj galviukštai turi, tai draugai, podcastas su Nerijum. Kaip mes su juo susipažinom, jūs išgirsite pačioj pradžioj podcasto, tai yra labai įdomi istorija, užbėgant įvykiams už akių, be abejo, visagalis, vienas ir vienintelis, tai yra Facebookas. Facebookas iš tikrųjų netikėtinas socialinis tinklas, aš tenais nuolatos susirašinėju su tiek su verslo partneriais, tiek su savo draugais, su pažįstamais, su būsimų ir jau esamų podcastų svečiais ir taip toliau. Bet Facebookas yra, sakykime, labiau bendravimui arba susipažinimui iš tokios arba verslo pusės, arba iš tokios kūrybinės labiau pusės. Sakykime, jeigu mes žiūrim į sos tinklus, kurie yra grinai business to business, tai yra B2B, arba darbo jūs ieškot, pavyzdžiui, arba ieškot užsakovų, tai be abejo yra LinkedIn'as. Instagramas tai yra nekas kita, kai tiesiog, sakykime, savo gyvenimo kažkokiu tai momentu fokusavimas ir po to galima pasižiūrėti į timeline ir o, šitais metais aš dariau tą ir aną. Instagramas, sakykime, labiau influenceriam yra skirtas ir jisai labiau pardavinėt kažkokius tai produktus ar reklamuot kažkokius tai vartojamasias prekes. Jeigu mes kalbam apie kitus socialinius tinklus, tai Lietuvoje jie neturi didelio potraukio, tai tas pats Twitteris iki galo į Lietuvą taip ir neatėjo ir neišpopuliarėjo, nors visame pasaulyje Twitteris, tai politikai jį naudoja, žurnalistai labai mėgsta Twitterį ir taip toliau. Snapchatas kažkadaise buvo, man atrodo, bet smarkiai neužėjo, kadangi Instagramas jį nužudė su savo stories, filtrais, kaukiam ir taip toliau. Na ir be abejo dabar ateina TikTokas. Bet žinokit, visi tie socialiniai tinklai turi savotiškus pliusus ir savotiškus minusus. Pavyzdžiui, mes su žmona susitikom ir susipažinom per socialinį tinklą, kurio dabar jau nėra jo, jisai nebeegzistuoja. Mes tai padarėm 2009 metais. Ir be abejo, yra socialinis tinklas, padedantis surasti savo antrąją pusę. Draugas.lt yra populiariausia pažinčių svetainė Lietuvoje, kuri veikia dėmesiu nuo 1999 metų. Taip, jau 20 metų šis socialinis tinklas padeda žmonėms susipažinti, užmegzti ryšius pogalais. Per 20 metų kažkas susipažinęs per draugas.lt svetainę jau tikrai susilaukė ir vaikų. Spauskit nuorodą video aprašyme ir gaukit VIP paskyrą dovanų. Beje, kol nepamiršau, draugai, uždėkit avansų laiką, nes beveik 2 valandos su manimi ir su Nerijumi, aš manau, kad tikrai jums neprailgs ir gausite daug ir žinių, ir emocijų, ir jausmų, ir tikrai naudingos, geros informacijos. Laikas ir žiūrim podcastą.
keksis ar ne? Ne. Nesikeiksi? Ne, tugi ne mašinas filmuojam, kam čia keikti. Tu tik tai parodamas keikės? Ne, prie mašinų. Klausyk, turbūt pradėsim nuo to, nes nuo to, kad Hebra laukia, jie mane užbombino. Davai padaryk tipo video su Nerka, pakalbėk apie mašinas, tiesiog nevairuojant ir, dar, ir taip turiu. Nu. Nu. Klausyk, noriu pasakyti ačiū iš pat pradžių. Prieš 2,5 metų parašėjai man. Aha. Davai sugrįžtam, 2017 metai. Jo. Susilaužai koją. Taip. Ir iš Italijos rašinėjai man. Ne, nu taip... Nu taip, taip realiai ir buvo, iš tikrųjų. Ne, aš tiesiog gulėjau ligoninėje, susilaužyta koja, iš tikrųjų. Laukiau operacijos. Nu, juodai nėra ką veikti, nes net pajudėti negalėjau, ta prasme, nes ten koja pririšta. Va, ir, nu, žiūriu, ten kažkokį tai test drive pasižiūrėjau tavo, galvoju, nu, okei. Okay. Ten buvo Audi. Taip, A7, 3 litro, jo. Nu, ir kažkaip, ką žinau, galvoju, nu, toks test drive'as šiaip savo. Bet aš tave biškį jau pažinojau, nu kaip. Tu buvai mano klientas. Nu, tipo. Nu, ta prasme, parduotuvės, jo. Ten. Palauk, ir mitybos? Ne, man atrodo, ten gal jau paskui buvo paskui kažkas. Buvo? Tai, jo, jo, jo. Tai va, tai, nu, pasižiūrėjau, galvoju, nėra ką veikti visiškai totalį. Nu, ta prasme, iš proto, nu, ten jau guliu 5-6 dieną, ta prasme, nu, visiškai šikna. Nu, ir viskas, ir parašiau, sakau, galvoju, blemba, yra įdomi mašinų, ta prasme, pažįstamų rate daug. Galvoju, ką ten tas Audi A7 filmuoti. Bet įsivaizduok, aš sėdžiu, aš A7 tada atsisėdu, nu man kosmosas, nu okei, okay, net nauja kainavo šiam 5 biurots. Nu tikrai, fainas ir variklis. Ne, tai viskas gerai, okay. Nu, normalus dėlis. Jo, man karočiu stogą nurovė. Ir man rašinėja kažkoks, nesuprantamas bičios. Ir svarbiausia, žinokit, atsiunčia nuotrauką, sako, čia su draugais čiūčiūt mašiną turim. Ir suka, atsiunčia savo M-ke, atsiunčia Porsche ir dar kažką atsiunti. Ir M4 atsiunčia. Jo. Pas mane, karočiai, drabančios rankos galvoju. Ui, blio, kokios mašinos, ką čia su to daryti. Nu ir visi, sakau, davai darom, sakau, pilnas entuziazmo. Sakau, jo, okei, bet dabar, ir man atrodo, nuotrauką atsvičia, kad aš nesakoju, tokia kažkur guliu. Okei, okay, tai ir čia buvo pavasaris? Jo, aš susilaužiau koją vasarį 27-17, tai, nu, vat, kovo pradžia pati. Jo, tai po to susirašinėjom, sakau, davai darom ir nuvarėm į Kauną. Ne, nu tai tada, ten kada, gegužė kokią mes turbūt? Ne, 17. Mes, man atrodo, nuvarėm kokį, turbūt, liepą, žinok. Ir pirmą apitestavom tą vaikę. A, jo, nu gali būti, nes aš gegužė dar ir negalėjau, nes aš dar nelabai. Sakau jam, klausyk, davai darom tas drive, viskas, aš abeisi, duok mašiną. Sakau, ir viskas. Ne, sako, nifiga, tipo, aš tipo, mašinas niekam neduodu. Nes sėdžiu galvoju, aš jau nepažįstu, apšiai neįsivaizduoju, kas jisai per velnės, kas per žmogus. Nu, sakau, okei, davai darom kartu. Ir varom, nuvarėm į Kauną, sakau, nuvarysim, padarysim kačirginiai porą šitų, porą ratų. Aš kaip tik tada norėjau challenge'ą padaryti, nušokti nuo tilto. Nu, sakau, varom, nu ir okei. Nu ir ką, žinau, mes kažkaip susibendravom, taip neblogai, aš tada prie to ties drive asmeniškai prisėdau ir montavau, nu blenka, žinau, kokias 2 savaitės turbūt. Nu, aš atsimenu, jo, jo. Prasiknisau aš konkrečiai. Paleidau, žinau, žiūriu visai neblogai. Ir visu, ir po to kitų mašinų nebuvo, aš kažkaip neieškojau. Bet mes su juo visą laikas nuo laiko susirašinėdavom ir jisai sako, M5, F10, labai noriu atsisėst, labai noriu patestuot, pravažiuot, nes draugas Anglijoje kažkai turi, ne? Jo, jo, turėjo, nu dabar nebeturi, jisai jau, bet tuo metu turėjo, jo. Ir praeina kažkiek, porą mėnesių praeina, ateina pas mane vienas bičas, klientas į parduotuvę. Kažkaip kalbam, aš tada jau savo F-ke tvarkiau, sako, ten ar skidelį nusipirka, ar dar kažką jo, sakau, ką pasvaru, ai, sako, va, stovi. Ja, o pas mane vitriniai langai, aš pasižiūriu, ten stovi mėlynas M5, aš iš karto supratu. F10. F10, jo. Uh-huh. Sakau, čia tavo, jo. Sakau, einam, praleksim, sako, davai. Okei, okay, pralekiam, ten po pusvalandį galbūt, sakau, davai padarysim tas drive, sako, okei. Okay. Nu ir visio, susitarėm po savaitės, o aš jam jau ruošiu surprise'ą. Sakau, nėra, kad tvaryk, papildų atvažiavo tavo, papildai atvažiavo, nu, negeriausias skonis, jo, sakau, ja. Ir atvaro jisai, o mes jau sėdim parkinge uždaram su M5, atvažiavo jau bičas su to mašina, sakau, einam, biški nėra, padėsi. Nu ir visio, ateina, ir aš jam prikabinu mikrofą, sakau, pasako, ja, o šitas vadovėlis. Tai buvo labiausiai šokiruojantis toksai, nu, tipo, iš visai, nu, kažkokias, tipo, tikiuosi, dėžę reiks panešti. Ir ten tokiais labirintais, čiučiu, ja, ja, išeini. F10 stovė, jo, 5. Ten toks buvo, jo, labiausiai toks netikėtas. Bet šitas kaip user manual BMW, tai, okei, okay, sako, palauk, parūkėjai, man atrodo, ne? Jo, parūkėjau, sakau, palauk, ne, tai paruošiu, šito nerūkė. Jo, nu ir viskas. Ir papasakai. Nu taip, nu, tai trumpai paklausiau, ar stokas, ar nestokas pas šeimininką ir viskas. Nu. Bet kada pasakė, kad nestokas, apsidžiaugiai?
Nu, blemba, žinai, aš, man, ta prasme, jeigu testuojant, tai pradžiai vis laik smagu pravažiuoti su tai, ką padarė gamintojas. Dėl to, kad dažnai tuninguojant iš tikrųjų iškreipia charakterį mašinos, realiai. Nu, aš kalbu apie galios didinimą. Nu, ne tik apie galios, iš tikrųjų visus parametrus, jeigu tu keiti, bet ką, nu, pakaba keiti, tai tu paskui hrien znai, ta prasme, tu nesupranti, kaip jinai turi važiuoti iš gamyklos, ta prasme, ar jinai po to padarimo geriau pradėjo važiuoti, ar blogiau pradėjo važiuoti, nes ten, žinai, dauguma supranta labai paprastai, aha, paėmiau, sudėjau ten, nežinau, žemintas spyruoklės, mašina nusileido, viskas, jinai achujenai stovi ant kelio. Nesikeikiau. Bet apie vairavimą sakai. Jo, bet čia jau apie mašiną, žinai, tai gaunasi taip, va. Tai va, ir sako, nu, ir gaunasi taip, kad nebūtinai taip yra, toli gražu, nes jeigu mašina pradeda straksėt, esmė yra kokia, ta prasme, kada mašina geriausiai važiuoja, jinai važiuoja tada geriausiai, kai turi ilgiausiai sukibimą su kelio danga, tai yra, nu, važiavimo, turiu minti, Na, jeigu tu važiuoji minutę, tai geriausia, kad tą minutę laiką padangos ir būtų sulipusios, sakykim, su kelio danga. Taip. O jeigu tu super ją sužemini ir yra neligumų, tai jinai gaunasi, kad straksi. Ir, nu, sakykim, padangos prispaudimas prie kelio paviršiaus, jisai tam tikrais momentais, nu, faktiškai jo nebūna. Taip. Kitaip kalbant, tas spaudimas į tašką sumažėja ir tai nebūtinai tu būsi greitesnis netgi, iš tikrųjų. Tai yra pirmas dalykas, antras dalykas, nu aišku, komforto klausimas, vienas dalykas, kaip jinai gamykliškai būna sureguliuota, kitas dalykas, kaip jinai jau atrodo, su, sakykim, perdaryti kažkokią pakabą. Todėl man fainiausia yra važiuoti, nu, pradžiai, kad suprast tą mašiną, nu, idealu yra važiuoti su stokinė. Bet stokas, nuo gamyklos išvažiavęs automobilis, jisai visada turėtų būti geresnis, negu po to priburtas? Geresnis? Jo. Ne, nesutinku. Nu, tenais tūkstančiai žmonių prie tos mašinos sėdėjo. Matai, ką tu turi minti priburtas? Nu, priburtas, ten stage 1, stage 2. Ai, tu apie galingumą dabar kalbi, grinai. Matai, ne visai taip, iš tikrųjų, todėl, kad yra, nu, būna tie patys, nu, sakykim, tas pats automobilis, ar ne, ir yra ten kokios nors versijos, ten limited edition ir taip toliau ir panašiai. Ir pats gamintojas tą daro. Taip. Realiai. Taip. Ir jie, aišku, kad darydami tą mašiną, jie turi ką daryti. Atitik visus, nu, vienas dalykas jo, sakykim, patvarumo klausimas. Rasa, ne? Tada ekologinės visus normos. Du. Triukšmo normos. Trys. Ir taip toliau. Ir panašiai. Ir jie turi, ta prasme, pagamintą automobilį tuose rėmuose. Tai kitaip kalbant, jeigu tu išimi katalizatorius, nu, ta prasme, mašinai tai yra nužymiai geriau. Taip, aš suprantu, gamta ten visa kita, okei, okay, ekologija, ta prasme. Palauk, parašė, man atrodo, Greta. Greta? Nu, pažiūrėk, ką ten atrašo. Jo, tai va, tai principas tas, kad gamintojas turi N plus K dalykų. Tai yra, ką aš išvardinau, sakykim, visa ekologija, triukšmai ir taip toliau ir panašiai, patvarumai. Ir tada yra dar aspektas visą laiką kaina. Ar ne? Ta prasme, viskas vis tiek susiveda į kaštus. Nu, visigi supranta, kad, tarkim, nežinau, kad jie ir tie patys RS, AMG, ten RM automobiliai, jie aišku, kad sudėtos dalys, nu, sakykime, gerokai aukštesnio lygio, nu, ne visuose atvejuose turiu minti, kad kai kurios dalys atsikartoja, bet tos, kurios jau yra unikalios tie modeliam, jos aišku, kad yra geresnės. Nu, geresnės plačiaja ta žodžio prasme. Bet jos vis tiek nėra high-endinės, dėl to, kad jie negali dėti, pavyzdžiui, kokių, kaip mes ir kalbėjome, Ollins amortikų. Nes jos tiesiog bus per brangios. Pavyzdžiui, koks McLarenas ar Lamborghinis, jis jau gali savo tą leisti. Dėl to tos mašinos ir kainuoja tiek. Nes žmonės kaip vertina, nu mašina ir mašina, ta prasme. Bet tai nereiškia, kad ten už Lamborghinį, žinai, ten jos savikina 50 tūkstančių ir uždirba ten gamintojas 200 pem ją pardavęs. Ne, todėl, kad ten vat, jau ir sudeda keramkinius stabdžius tenais. Nu, ten jau pritempė prie high-endo, o ten paskui dar yra visokie bugačiai, kioningsenai ir taip toliau ir panašiai. Kur, nu, kitaip kalbant, spektras tų dalių yra labai didelis, kur tu gali gerinti gamyklinius parametrus, tik tai tas kainuoja ir gamintojas, nu, jis labai daug kompromisų turi. Pavyzdžiui, nu, netgi yra apie, nu, tos trijulės vokiškos, sakykim, kalbėt mašinas, tai vis tiek dauguma tų automobilių, jie gal trasos net nemato, pradėkime nuo to. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, nu, jos yra dažniausiai kaip daily karai. Tai yra žmonės važinėja, nu, nežinau, į parduotuvę, vaikus į darželį veža, whatever, ta prasme, ką. Į parduotuvę? Nu, važiuoju, jo, pavyzdžiui. Tai va, tai turi būti vis tiek, nu, pataikymas kažkaip į tą pagrindinę masę, yra į target klientą ir, ta prasme, ne visi kitokį trenkti kaip aš, kuriem ten reikia, kad ta mašina iki galo būtų išsunkta, ar ne, tai jie ir daro tą mediumą, o tu paskui jau datempi, ko tau reikia. Nu, pavyzdžiui, pas mane, nu, nėra nei vienos mašinos buvusios su standartinė pakaba, nu, nėra. Man, nu, netenkina, tiesiog netenkina, ta prasme, aš
pasibandau. Vat pavyzdžiui, GT3 Porsche bandėm, aš ten nekeičiau pakabos, nu, nes nereikia. Iš esmės, ką? nu, panašiai, jo. Bet tenais neliečiau, nu, turbūt superkarų aplamai turbūt mažai, kas ten labai jau liečia ir lenda, bet yra ir tokių, kurie ir tenais kažką tai daro, tobulina. Jau nekalbu apie galingumą, kur aišku, kad lenda ir tobulina. Klausyk, daugeliu įdomu ir man ir komentaruose nuo tos rašo, papasakok apie save, bet ką gali, kiek gali papasakok, ką veikia iš vis, iš kur toks atsiradai, iš kur meilė mašinoms? Lemba labai platus klausimas. Nu, vienu žodžiu taip gal pasakysiu, kad veikla mano absoliučiai niekaip nesusijus su automobiliais visiškai. Tu prasme, čia grinai hobis yra ir tiek. Jeigu galėtum pasirinkti, rinktumėsi kažką su mašinom ar ne? Jeigu finansiškai tiek pat būtų. Tu turi minti veiklą, kuri neša naudą, ta prasme, finansinę? Jo, manau, kad tikrai taip. Nu, jo, manau, jeigu ekvivalentas pinigais būtų? Jo, būtent. Nu, nes, sakykim, tą, ką aš darau, man nu, nėra, kad nepatinka. Tai jo, tada turi būti ekvivalentas pinigais. Bet tai, kad bet, tu darau, tai tu irgi grožį darai. Kaip? Nu, tu grožį darai. Nu, automobilis yra gražu estetika nu, ir ką tu pardavinėjai, tai irgi estetika. Nu, realiai taip. Jo. Nu, tai čia jokia nepaslaptis, ta prasme, aš ten, sakykim, plytelės, santechnika, medinės grindys, ta prasme, pardavinėjai, jo, tai čia... Top. Nu, taip. Ne šiaip savo. Taip. Ne kiekvienas gali savo susidėti. Mačiau aš tavo vonės, kriauklės, saloną, ne, nu, taip, viskas taip, ta prasme, taip. Nu, tai tam segmente, jo, tai yra viduriukas, aukštas vidurys ir topas, taip. Nu, prekių spektras turi minti. Tai... O mašinos, tai čia grinai hobis yra, o kaip susidomėjau, aš nežinau, žinau, kaip tau iš tą klausimą atsakyti. Aš nuo vaikystės jau, ta prasme, kol ten kažkas su mašinitėm smėlį vežiojo toje smėlėdėžėje, aš jau bandžiau elektrinį varikliuką įkalbasinti, žinai, ir padaryti, kad jinai per laidą nu, važiuotų. Rimtai? Jo. Nu, ir pas mane būdavo pirmas dalykas, pavyzdžiui, ten, nežinau, atsiminu, ten tėvas parvežė kažkokį ten tais laikais... Katerį, tipo, iš, neatsiminu, Sankt Peterburgo ar iš Maskvos, nu, buvo komandiruoti, tipo, ir elektrą valdoma. Nu, kateris ten, jo, buvo kateris. Čia 90-ieji. Tau 3-7. Jo, 8. Dabar jau, jo, tai palauk. Dabar galvoju. Nu, man turbūt kokių, ką žinau, 10. Tuo metu tai, nu, jo, kokį 91 ten tur... Gal, nors ne, gal žinok dar ir iki 90-ųjų. Nu, fit ne, bet ne tame pointas. Tai aš pirmas dalykas, ką padariau, žinai, nu ką dažniausiai vaikas gavęs, ten eina žais su tuo žaislu. Nu, žinai, ten šokas, wow, ten į vonį įmeti, ten įjungi, jis plaukia. Aš pirmas dalykas jį išardžiau. Nu, nes norėjau pažiūrėti, kaip ten viskas viduj padaryta, ta prasme, įdomu. Kaip ten viskas veikia, kodėl jis plaukia. Surinkai atgal? Jo. Lišnų detalių liko? Nu, žinok, jau taip senai buvo, nepamenu, gali būt, kad buvo, tai kad liko. Bet šiaip visumoje, nu tai va, tai... O tėvas ugdė meilę mašinoms? Ne, visiškai. Tėvui, ta prasme, mašina tai yra, nu, nežinau net kaip. Nu, ta prasme, jis yra absoliuti manęs priešingybė to klausimu. Okay, o mama? Mama ir, nu, ne, nu, ta prasme, čia tikrai ne iš šeimos, nu, ta prasme, ne iš tėvų. Jokių būdų, nes, pavyzdžiui, mano sesuo... Čia tavo tikri tėvai? Nu, aš visada turėjau dviejonių, kad gal bažnyčiai sakau, ligoniniai sukeitė. Jo, bet šiaip nu, ta pati sesuo mano, jinai visiškai mašina, jie yra ten sidabrinė, raudona ar auksinė, žinai, viskas. Nu, čia jau taip labai nugrubinau, bet maždaug taip. O va, tai ir ką žinau, nu paskui aš tenais, ta buvo kažkokia Žirmūnos jaunųjų technikų stotis, žinai? Da. Ne? Nu, čia... Plemba prie to dabar tilto su Antakalniu, kur yra Žirmūnų. Ten kartingai buvo aikštelė ir tas pats. Taip, taip, jaunų, tai ten ir buvo jaunųjų, tai vadinama technikų stotis. Na, ten būdavo būreliai, kas ten lėktuvus konstruodavo. Bet skamba tai labai sovietiškai. Nu, taip, taip. Jaunųjų technikų stotis. Nu, taip, taip. Ir ką ten darė? Nu, tai sakau, ten būdavo tokie tipo būreliai. Nu, kas ten konstruodavo lėktuvus kažkokius. Tai, nu, tipo, nu, turiu minti radio bangom valdomus. Ten... Kažkas, nu, ta prasme, va tokius va daiktus, ar ne, ir buvo, aš, aišku, variau iš karto mašinas konstruoti. Nu, tipo, ten buvo tokia figiena trasa, nu, elektrinės jas, tipo, pasidarai pats, nuo nulio viską pagamini. Kėbulą, ta prasme, ten sudidi, variklį, ten visą perdavimo mechanizmą į ratus galios, ta prasme, ratus ištekini, pats ratlankius. Fix night, neatsiminsiu, nu, jau čia virš 10, man atrodo, buvo. Nes atsimenu darbų pamokoje, aš ten iš aliuminio, iš kažkur neatsimenu, buvau gavęs tubus, tekinau ratlankius, nu, tipo ant tekinimo staklių pats, ta prasme, tuos žaislinius, iš statyboj nuknisau, neatsimenu, kam ten būdavo tokie bananai guminiai, fix night, kam jie buvo naudojami,
Tai iš tos gumos tekinau padangas, nu, tipo, ir va, nu ir paskui ten lenktyniaudavom toj trasoj, ten su tokiu pistoletu stovi, žinai, jinai ten to trasa varo. Atrodo, kad ten nieko daryti nereikia, bet reikia, nes nereikia galvoti, žinai, prieš posūkį ką daryti. Nu, vienu žodžiu, čia ne... O darbų mokytojas jūsų irgi alkoholikas buvo? Kodėl tai buvo? Nu, visada prikalė. Žinau, gal pas mus ne. Tai Va, žinok, neatsimenu šito fakto. Blemba, neatsimenu. Darydavot kažką, mes filmą žiūrėdavom. Ne, mes taip pastoviai darydavom. Blemba, pas mus kažkaip hebra buvo, ten kažkas iš medžių kokią taurę tekina, nu, tipo, nu, būdavo, kažkaip įdomu. Aš ir pats tą darydavau. Nu, man šiaip, aplamai, technika, nu, visą laiką buvo, nu, įdomu, tiesiog įdomu ir tiek. Tai va, ir, nu, ką žinau, ir taip toliau ir panašiai. Ir paskui jau, kai ten, nu, jau pradėjau artėti link pilnametystės. Ai, nu tai aš jau ten pradėjau kažkaip po truputį sirgt BMW lyga. Pala, o kada išmokai vairuoti? Vairuoti išmokau kada? Nu, blemba, aš nežinau, žinok, ta prasme, kaip tau atsakyti šitą klausimą, bet man rodo, aš jau 12 metų vienas važinėdavau kaime ten. Rimtai. Tėvas mokė? Jo. Nu, ką mokė? Nu, ta prasme, jo, ten biškį pamokė. Bet ir pasiekdavai, nu, tu aukštas, bet jau pasiekdavai pedalus? Jo, tai man atrodo, kad čia, žinok, man kokių 12-13 kai metų buvo, aš jau mamą praaugau, kai 13 buvau, o mamos ūgis apie 1,7 m, tai aš jau, nu, normaliai. Ta prasme, nes kaip tik ir gavosi, kad man atrodo, kaip tik tais metais gimė sesuo, ir tais metais krikštynuose yra nuotrauka, ir aš jau aukštesnis gerokai už mamą, nu, ta prasme. Tai aš toks buvau, žinai, ilgas ir žiauriai kūdas. Sukia mašiną išmokė vairuoti? Nu, tai pas tėvus buvo žiguliukas trečias. Galų varomas. Nu, tai jo, jo. Va, šeštas, atsiprašau. Oi, jo buvo šeštas. Šešto klasė. Su trečio varikliu. 1,3? Ne, 1,5. Atsiprašau. Jo, jo, tai neputai. Vyriga. Jo, tai va, tai su tuo ir dar pastie... Tai žiguli, tai taip, nu, dar, kai man ten buvo 13-14, tai privengdavo duoti. Bet pas tėvą buvo kablukas, nu, valdiškas, kaip aš vadindavau, žinai, tipo... Maskvyčius, ta prasme, kablukas. A, nu, universalas? Ne, jis ne universalas, nu, pikapas. Būdų, aš nežinau. Dvivietis ir tu, nu, su ta kraunamąją zoną. Tu nuotrauką atsirasi. Nu, jo, gal ir bus kur nors ta nuotrauka. O kas ten buvo? Galas? Priekis? Galas, žiauriai lengvas. Ne, nu, ta prasme, dzin, bet tą tai duodavo, negalėdavo, pokinės jis ten toks, nu, visas ten, žinai, buvo. Aš, buvo toks faktas, kad... važiuodavo, nu, tipo, veždavo į mokyklą mane, tai man tiek gėda būdavo, ta prasme, su tą mašiną, tai aš sakydavau, su to, kokius 200 metrų nedavažiavęs, jis išleisk mane ir aš sakau, dais, žinai. Va. Tai va, o paskui, nu, pirmą pažintį su po Žigulio, tėvai nusipirko E28 pitaką, BMW, penktą. 525E modelis toks buvo. Jo, čia tas pitakas, kur beveik ryklys. Jo, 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 snukis toks, ta prasme. Prema, koks dažus tėvas irgi turėjo 5,20 mano baltą. Nu, tai va. Tai čia pirma pažintis, aišku, ir, nu, ir ta pažintis kaip ir įtraukė, kaip į liūną, žinai, nes čia buvo didžiausias gyvenime įspūdis, nes aš dabar niekada jau to net panašiai nepatiriu, nu, kažką bandydamas. O tu ten po Žigulio atsisėdi, žinai, 6 cilindrų BMW, ta prasme. 2,5. Ten 2,7 iš tikrųjų buvo variklis, ten, nu, toks 5,2,5E buvo modifikacija. Ten, tipo, nu, vienu žodžiu, sumažinta arklių, padidinta torko, 2,7 litražas, ne 2,5, nu, jis toks keistas, biškutį, buvo modelis. Nu, bet, nu, po Žigulio, tai, nu, realiai spaceshipas visiškas atrodė, ir, nu, ir tas karočiai ir užkabino kažkaip, tai, va. Ir tada, nu, ką, tada, artėjo ta pilnametystė, nu, ir, o tėvai tuo metu turėjo E3 Simaką. Va, ir aš kai išlaikiau teisę, aš tarp kitų išlaikiau. Ir tu sakai, tavo tėvui mašinos nerūpėjo? Penktukas, po to septintukas. Ten, žinai, kiek prakaito ir nervų įdėtų. Įtikinai pirkt penktuką. Taip, taip. Aš taip norėjau, kad tėvas įsigytų kregždį, neįtikinau. Metų metai sėdėjau ant galvos. Tai va, ir, nu, nu, jo, ta prasme, ne septintuką tai grinai aš užparinau. Nu, tipo, nes aš ten jau pradėjau gydyti, žinai, jau vis tiek jau tipo, toks sąmoningas, jau biškį susipratau, nu, ne biškį, jau tada jau supratau mašinose. Nes jau daug domėjausi, ten skaičiau, kas įmanoma tuo metu buvo, ten internetas, aš nežinau, kokioj ten fazėj tuo metu dar buvo, bet ta prasme, ten žurnalai visi nuėjo, ten rusiški visokie, ten story, neatsimenu, iš kur aš ten juos gaudavau, ir vokiški kažkokie tenais, ta prasme.
Va, ir, nu, ir kažkaip tai po biškutį tas dalykas augo. Papasakok apie septintuką, koks buvo? Ai, tai va, tai 7.30. Nu, ten iš vis viduj kosmosas. Jo, nu kaip kosmosas, nu žinai. Nu palyginus. Ne, nu tai, bet esmė kaip buvo. Buvo, tipo, net nesvarstėm pirkti septintuko, bet... nu, aš tėvus priparinau, kad, tipo, va, sakau, nu tai ką tenais, faktiškai tas pats pitakas, tik biškį didesnis, žinai. Nu ir vienu žodžiu, kažkaip taip prigydžiau ir nupirko ją tą septintuką, žinai. Nu ir va, aš kažkaip ten labai greitai jau po to, kai tą septintuką nupirko, įsilaikiau teisės, aš tarp kitko teisės įsilaikiau gerokai dar iki pilnametystės, bet nu jų negavau. Ta prasme, man gavosi taip, kad gimtadienis ir aš po nu, pačias fiziškai teisės gavau 2 dienos po gimtadienio 18 tas metų. Tas pats, jo, aš jau galima tai buvau. Pusmetį jo, priešam, man atrodo. Nu kažkaip taip, jo. Išsilaikai, bet negauni. Jo, tai va, tai aš kažkaip taip buvau, tai ir... Pirmą dieną tik gavau teisės, aš iš karto simaką ir į miestą, žinai. Va, ir, nu, ir prasidėjo ta visa istorija važinėjimo su BMW, bet tėvam ta istorija nelabai patiko. Ir bet ten... jie žino. Ne, tai aišku. Dabar nebus konfesija. Ne, tai jie duodavo, ta prasme. Nu, viskas, nu tai duodavo, bet jie nežinodavo, kad tu šonais įeini į posūkius. Tai aš ir neįdavau. Pasakau. Nu, ne, nu, taigi negalima, nu. Gerai, tai tesk. Nu tai va, ir ten po neilgo laiko tarpo, po kokio pusmečio, gal net ir greičiau, jos užkniso, kiek aš ten pravarau ant benzo ir taip toliau ir panašiai. Ten dar buvo vienas krešas. Nu toks, jis, nu bet, nu kaip pasakyt. Nu ne fainas. Šonai. Nu... Ten buvo klaida, jo. Bet nu, ne, nesibaigė skausmingai labai, tenais realiai sparnas biškutį palankstytas į stulpelį buvo. Nu, tokia. Dabar DSC išgelbėtų? Jo, ten aišku, kad buvo be DSC. Ir, nu, aišku, ir sniegas buvo. Ir mechanas? Jo, buvo mechanas. Nu, ir vasarinės padangos. Visos komplektas. Jo. Tai ten realiai tai pagrindinė priežastis ir buvo padangos vasarinės. Nu, bet zin, ne tame esmė. Nu, ne, nu, iš kitos pusės priežastis pagrindinė tai vairuotojas. Visgi, kaip be būtų, visada iš tikrųjų yra. Nu, jo. Atleidžiu aš to. Jo. Tai va, ir po to kažkaip tai jie, žinai, mane vieną rytą po tūso kažkokio pažadino. Aš ten dar toks sunkiai erdvėjai besiorientuojantis. Sako, sėd, tėvas sako, sėsk į mašiną. Važiuojam, sako, į turgų, mašiną tau pirksim, žinai, nes, sako, užnisai čia su tuo simaku. Kuo vardu tėvas? Vytautas? Jo. Vytai, nu, netikėtina žmogus esat. Nu, tikrai, tai kad mane pažadintų ir sakytų, varu tą mašiną pirkti. Ne, nu, tai jiems užnisa duot simaką. Nu, ir, žinai, ir nu ką, nuvarėmės tada į Gariūnus, einam tos į Gariūnus, žinai, ir, nu, ta prasme, ir ten biudžetas buvo, aš dabar bėjau sumeluot, bet man atrodo, tėvai pasakė, kad 1.6, 1.7 kažkas, dolerių tada turbūt. Oi, normaliai? Nu, jo. 6000 litų? Nu, taip. Iš 4. Bet, nu, ką reiškia vėl normaliai? Nu, taip, tiems laikams tai buvo, nu, gan normaliai. Nu, ką, nu, nežinau, ar čia normaliai, ar nenormaliai. Kažkokiam tik kirminu, 18-mečiai. Jo. Nu. Va, ir, nu, ir vienu žodžiu, ten hirne, aš matau, kad jie ten jau man, nu, nes ir mama varė su tėvu, ta prasme, ir ten jau man, tipo, Ford Fiesta visokia žiūrė, žinai. Jau gyda. Ir aš jau... Ir staiga, žinai, einam, žiūriu, šitą stovi Mazda 323F, ta tokia, kur su farom pakeliamom, žinai, žiūriu, sudropinta, nu, tipo, sužeminta, kažkoks išmetimas, tipo, ten rėmusas gal buvo, tipo, rėmus firmos. Žinau. Ar ten angaliai buvo, ar ten visas bakelis, aš jau dabar nepasakysiu, bet, karočia, kažkas ten, tipo, pažemė, ratai 15, tipo, tokie platus, ten vos į arkas telpantis. Aš galvoju, pohu, jau, žinai, tipo, buvo, nebuvo, davai jiems šitą karočią ir viskas, žinai. Nu ir, jo, ir nupirko jie man tą mašiną. Va, ir, bet aš ilgai neiškentėjau, kokį 3-4 mėnesius. Nu, aš ten jau pradėjau daryti, ten amortikus keičiau kažkaip tenai, žinai. Net dabar galvoju, blemba, iš kur aš pinigų paėmiau, hert, na, neatsimenu. Gal ten... Kokius santupų tipo iš gimtadienį pristaupęs turėjau. Nu nežinau, vienu žodžiu, nes veiklos tai aš jokios dar nu, nevykdžiau, kad nu, kažkokias pajamas turėt. Nu va, tai vienu žodžiu, tai pirmoji mašina, kuri tu buvo, nu, turbūt kokius. Kas ten, 1.6? Jo. Šonu neina. Priekis varomas turi. Jo, koks ten šonu neina. 3 mėnesiai, ką 4 mėnesius sakai? Nu sakau, kad čia gaiduva. Vienu žodžiu, nu pat savo mintysė, žinai. Ir pas draugelį kieme buvo... E30, nu kaip pas draugelį,
ne visai pas jį, pas jo gal tėvus labiau, E30325 BMW. Ir ten, karočia, man, aš, jo. Ir aš ten, nu, faktiškai praeidamas visą laiką apsiverkdavau, nes ten, nu, tokia ir graži buvo, ten su MTech apdaila, nu, žodžiu, ten šikna, nu, svajonė, vienu žodžiu, bet aš... MTech? Nu, jo, nu, M-paketinė, vadinkim, dabar vadinama, tada buvo MTech. Va, ir, bet aš supratau, kad, nu, kol kas man dar, nu, net arti, aš nesu finansais prie tos mašinos, ta prasme, ir gavosi taip, kad antrą mašiną buvo Audi. 90. Dabar išmetė iš BMW klubo. Jo, ir, nu, bet čia buvo, kaip pasakyti, žinai, tokios vedybos iš reikalo. Nu, nebuvo kitų opcijų. Aš šiaip iš tikrųjų kupo labai norėjau, nu, Audi, nes tada buvo žiauri mada, ten vartus visi dėjo gale, ten jau prasidėjo tie tuningo laikai, ten, ta prasme, greitį ir įsiūtė filmas, kažkur ten, man atrodo, jau ant, nu, link tos pusės, nu, aš jau mašiną tą turėjau, gal jau ir senai. Nu ir ten kaip nusipirkau tą audinę. Kas variklis, koks variklis buvo? 2.3. Oi, tai tau gerai. Jo, ir vienu žodžiu, aš ją ten labai daryt pradėjau. Nu, tuninguoto prasme. Pa, ten quattro buvo? Ne. Ne, nebuvo. Ne, ne. Jos būdavo quattro, bet mano atveju buvo ne quattro. Bet vėlgi buvo, nu, taip ta prasme, nu, nupirkau aš ją iš karto ten su rimtais ratlankiais 17 buvo. Ten turbūt buvo ta mašina, kur turėjau, nu, realiai žemiausias padangas, iš tikrųjų. Ką tu gydė tėvams? Taip, gerai mokopsiu, dėl to nupirkit, pridėkit, ar kaip? Kaip gydėt? O dabar jaunolį žiūri, galvoju. Jaunolį žiūri. Kaip gydžiau? Negydžiau. Nu, kaip ką nupirkt? Nu, vat, pavyzdžiui, nu, nu, tai okay, mazą nupirko, po buvo, to... Yra šeimoj Simakas. Tėvų žiauriai erzina, nu, kad ten belenkiek kūro išnaudoja ir taip. Nu, okay, bet nupirka gaidį, Mazda nupirka. Taip. O kaip prigydėt, kad nupirktų 2-3 Tai ne, tai supranti, aš tą Mazdą kažkaip gerai pardaviau. Nu, tikrai, sėkmingai, nu, gerokai brangiau, negu kad aš už ją mokėjau. Bet, nu, aišku, aš ir įdėjau ją tenai, sakau, pakabos, ten šmakabos, nu, karočia. Va, ir tada kažkaip, tai ten netiek aš daug ir domėčiau, žinau, kad Audi nusipirkti, gal 2-300 dolerių. Bet nu, tokia buvo, toks, nu, toks biški lavoniukas. Nu ir tada prasidėjo ilgas toks prikilimo procesas jos. Ir aš dabar galvoju, palauk. Tai, nu tai jo, tai karočia, tai, tai čia du pirmi kokie, nes 99-ais aš gavau teisės, čia, nu tai 2000-2001. Ir aš tuo metu studijavau VGTU. Ką mokėsi? Statyba, statybos inžinierija. Ir antram kurse, antram semestre supratau, kad man nafik nepatinka. Nu, nenoriu. Realiai nenoriu, mečiau tą univerą. Nu, ten buvo iš tėvų tokių... Kalbų, pokalbių. Spaudzimo. Va. Ir, bet, nu, kažkaip ten taip susiklostė. Kad, nu, mano tėvas, ten, nu, statybininkas visą gyvenimą prabuvęs, ta prasme. Nu, toks ir planas buvo, galvau, baigsiu statybos inžinieriją ir eisiu pas tėvą dirbt. Ką mano keli draugai sėkmingai padarė. Nu, tipo, nes ten atėjo laikas, kai reikėjo praktikos, jie ten liko. Tik nesakai, kad vieną, kurį aš irgi pažįstu, jisai irgi... Taip. Jo, tu nepažįsti, nu, bet... Nu, aš žinau, kas tai per žmogus. Nu, tai va. Tai, tai va. Ir aš mečiau univerą ir ten gavosi toks pusės metų gepas, kur, nu, nieko neveikiau absoliučiai. Va, ir tada, nu, tėvui sakau, sakau, klausyk, tu gal, nu, ten kokių opcijų turi darbo, nu, tipo, nu, nes šiaip realiai, žinai, visiems atrodo, va, tipo, tikslas nieko neveikt. Bet šiaip tai yra totalus gaidys, nes aš pats žinau, aš pusę metų sėdėjau, nu, va, realiai, tu prabundi ryte, nu, tipo, mėgi kiek nori. Tas yra nice, nu, man tas patinka. Va čia, pavyzdžiui, man Hirova buvo keltis. Viskas dėl laikų ir dėl pedžiūrų. Jo, jo, jo. Tai vienu žodžiu, po kokio mėnesio nu, tiesiog nėra ką veikti. Nu, tipo, draugai dirba arba mokosi, nu, kažką veikia. Ir tu toks atsikeli, bet ką veikti? Nu, vat ką veikti? Nu, nu, nėra vapšie ką veikti. Tai ten... Nu, ten, žinai, kokiam, ten, fix night, per 7 ten kokį skambutį, surandi, kad ten dar vienas koks nors lašarikas neišėjo į, pavyzdžiui, paskaitas, nes vakar gėrė, ką veiki, sėdžiu namuose. Nu, tai davai atvarau, nu, davai atvaryk, atvarai tenais, bet mes, vat, kas, žinai, nais, kad mes, nu, nebuvo kažkaip, kad gertumėm ar dar kažką, mes, karočiai, įjungdavom kompiuterinius žaidimus, nu, ir hiračinavom visą dieną, žinai, ten iki, nu, iki vakaro, nu, vakare ten, žinai, kiti draugeliai baigė darbus, kas mokslus, nu, ir, tipo, tada jau lendi kažkur į miestą ir taip toliau. Va.
Ir tada aš tėvui sakau, klausyk tėvai, blemba, gal nu, darbo, žinai, kokia nors opcija yra. Nu, jisai sako, ką žinau, pagalvosiu, tipo. Nu va, ir jis ten po kurio laiko, gal po savaitės kokio, sako, ten tokia viena firma mūsų, nu, partneris, nu, ne mūsų firma, ta prasme, bet, nu, partneris, su kuriais dirbam, medžiagų tiekėjai, va, tipo, ieško kaip ir vadybininko, žinai, nu, tipo. Šlau, niekad gyvenime nieko nedirbęs, nu, vapšė, žinai, nu, gal, ką žinau, nu, tipo, taip nuskambėjo kažkaip herna keistai. Nu va, nu bet, tipo, okei, sakau, nu, tai gerai, nu, pabandau, žinai. Nu, nuvariau į pokalbį tenais su savininkais, žinai, pakalbėjom. Jie, nu, tipo, kokia patirtis, ten, kokia, sakau, patirtis, žinai, nu, nulinė, realiai, nieko. Baigėsi durinė, pusantro kurso VGTU, karočia, šiuo metu nesimokau. Ir, nu va, toksai va, aš, karočia, žinai. Ir, nu, tyvo, nu ir pakalbėjom, mes viską normaliai taip. Nu ir paleido jie man ir po ten dienos ar dviejus, nu tai okei, sako, tvaryk, patikai tu mums, tipo, žinai, pabandom. Po, tai 20 metų į priekį ten pat dirbi. Taip. Nu tau žiauriai sekasi. Kodėl? Kokias pareigas dabar užimi? Nu tai aš vonios kambarių įrangos skyriaus vadovas. Jo. Nu, a bolmušį kažkokį tai priėmė visiškai, be patirties, patikėjo. Nu taip, bet ten, nu supranti, ten buvo, ne, tai bet ten kaip, ai, tiesa, tai pamiršau paminėt, aš žinai, nu, buvom tam pokalbį, nu, jie pasako darbo specifiką visą, tada dar mes nebuvom Europos Sąjungoje, Lietuva, žinai, nu tai ten pagrindinis, sako, tavo bus toks tiesioginė pareiga, tai krovinių išmuitinimas, muitiniai reiškia, ir šita, nu, o jeigu bus laisvo laiko nuo to, nu tai tada darbas su klientais, nu, sako, pas mus pagrindiniai klientai yra architektai, nu, nu ir ten, aš nedetalizuosiu ten labai iki smulkmenų, nes nelabai ten kam ir įdomu iš tikrųjų ir, nu ir viskas, žinai, ir aš išvariau, grįžtų namo, sakau, tėvai, tu trenktas, sakau, tarsi, come on, kur tu mane, sakau, nu, sakau, ašgi nepatemsiu, žinai. Nu tai, sako, bandygi, sako, ką, nu, tipo, į ežerą įmėsi, jeigu plaukti nemokė, tai blogiausiai atvykęs atsiks, nu mirsiu, o čia tai tave tiesiog atleis, sako, ir viskas, žinai, jeigu plaukti, nu, tipo, nemokė. Nu, okei, sakau, ir tenais gavosi, kad, nu, sako, tai man tada pasakė, sako, kad ten paskambino kitą dieną direktorius, nu, ir dabartinis irgi, sako, tai davai tenais po ten dviejų ar kiek ten savaičių, sako, nu, tai atvaryk į darbą, žinai, iš ryto ir tada žiūrėsim. Nu, okei, aš ten atvariau pirmą dieną į darbą, tipo toks visas įsigandęs. Sako, tai va, su kolega šiandien nuvažiuosi, kaip tik ten trys fūros atvažiavusios krovinio, sako, į muitinę, žinai, jis parodys kaip ką, nuvažiuosi ten kelis kartus, nu, kai jau ten visiškai įkirsi, tipo, kaip ten kas vyksta, žinai. Sako, nu ir tada jau bandysi vienas. Nu, okei, sakau. Nu ir mes ten važiuojam su to kolega, jau į muitinę varom, tik kirtimuose, ir, žinai, jisai, nu, realiai antrą kartą žmogų gyvenime matau, žinai, važiuojam, jisai sako, nereikia, tu nesiparink, sako. Sako, man tai buvo, sako, šikna, valda, sako, žinai, nu, direktorius mano, nu, žiauriai, nu, tai prasme, tu turi ten gaudyti pelės, va tai va, nes jis, sako, žiauriai greitai ir, nu, tai prasme, jis nesupranta, kaip tu nesupranti, jeigu kažko nes... Ai, kalba greitai. Žiauriai, nu, tai prasme, čia jau šeimos bruožas pas jas, nes jie, kai su broliu susitinka, ten, jeigu būnam kažkokioj, nu, tusovkiai kartu, tai man, net man, nu, aš šiaip irgi labai greitas žmogus esu iš tikrųjų, bet net man ten reikia adaptacijos kokios minutės, kad aš pradėčiau suprasti, ką jie tarpusiai kalba, nes, nu, žiauriai greitai varo. Tai va, tai sako mane, tai žinai, tai patvežė, maždaug va, čia čik parodė ir sako, ir nafik numetė, žinai. Nu, okei, sakau, nu ir ten prasidėjo, ten tas atvažiavom, ten susiradom tas fūras, ten vienu žodžiu, vaikštom su tais popieriais, ten kažką aiškino, ten nichirina, nesuprantu, nu, ten visiškas man kažkoks miškas. Čia sako, tyras yra, čia CMR'as, ten čia deklaraciją darom, tenais einam, ten priduodam. Aš ir tik informacijos, kuriuo čia nieko nesuprantu, galvo, kur čia aš, žinai, vlės. Nu ir kuriuo čia, ten baigysi tą dieną, išmūtinom ten tos krovinius, važiuojam jau atgal į vakarą. Nu jisai man sako, kaip supratai, sako viską. Nu galvo, blema, nu, ašgi ne lohas, nesakysiu, kad nieko nesupratau realiai. Nors realiai nieko nesupratau, žinai. Nu tai sako, ką čia, nieko blatno. Tai gerai, sako, tai gal rytoj, sako, kaip tik vienas jau gal pabandysi, žinai, nu, tipo, aš galvoju, okei, nu ką, nu, lamba, nu, galvoju, dabar nesakysiu, kad nu, neapsimyšiu čia dabar, kad ne, nu, galvoju, pofik, davai, nu, ir viskas, ir nuvažiau kitą dieną vienas, nu, išmūtinu, ten, aišku, biški
gavau ten velnių nuo visur, ten nuo deklarantų, karočio, ten nuo inspektorių muitinės, nu nežinau ką daryt, nu realiai tenais, plus minus kažką tai tenais. Bet nu tai taip, žinai, step by step ir įsivažiavau, nu ir tai čia yra 2001. Liepos mėnuo čia aš pradėjau dirbti, va, ir nu tai paskui ką tenais, įsivažiavau ir įsivažiavau. Kada pirma imkė atsirado? Tai įdomi istorija. Tai va, tai, ai, nu tai va, tada po biškį pinigai pradėjo atsirazdinėti, tai tada ten pradėjau audinę jau rimčiau tiningui, tenais resų bamperius pradėjau dėti, tenais vienu žodžiu, nu ten jau pradėjau taip rimčiau varyti, ne tik lipdukais klijuot. Nuotraukos yra? Blemba, žinai, kad dėja ne. Nu, ir viena yra, bet ten tokia, kad, nu, ir net ne, nes ta audinė paskui ten mano draugeliui perėjo ir... Ir realiai ten, jinai jau ne pas mane buvo, kai ten nuotrauka buvo. Perėjo ar pardavėjo? Ne, nu pardavėjau. Nes perėjo, tai čia kaip... Ne, nu pardavėjau, jo. Tai va, ir... Nu, tai atsirado kažkokie, sakau, jų pinigai ir, tu prasme, jau ten, žinai, jau pradėjau kažką su to mašinu, aš tenais burt. O tu dabar taip jau toliai į priekį nušokį su emke. Nu, tai, ai, tai, karočiai, po tos audinės buvo toks iš karto vėl žiaurus žingsnis. Antras turbūt pagal tą tokį pojūtį, kai nuo Žigulių nu, tėvai persido į BMW. Atsargiai, tu esi už X Audi, davai. Jo, ir čia buvo, aš iš Audi 90, perlipau į E36 BMW 328. Kregždė. Bet 328. Ir ten buvo pati, nu, viena iš paskutiniųjų, ta prasme, 97 metų pas mane buvo jinai gamybos, tai, nu, jau gamybos pabaiga visiškai, tai ten jau viskas, jau ten elektroninė klima buvo dvipusė. Airbagai ten net durysė jau buvo, nu tokia, bet visiškai basicą nupirkau, visiškai basicą, ta prasme, net sidinės, ne sportinės, jokių ten paketų nieko, bet labai maža rida ir, nu, ledinė iš vis buvo, nu ir ją tada pradėjau bombint. O tai kuo net tiek fainesnė buvo už Audi? Tai plemba tenais, praraja valdymo prasme, valdymo, nu visko, ta prasme, nu kosmosas, man, ta prasme, ten Audi, aš neatsiminu, kelintų pasunę metų buvo 8-8 gal ar 8-9, o šitas BMW 9-7, nu tai 10 metų skirtumas. Ir mašinai 5 metai, kai ją nupirkai. Jo. Nu, tada aš jau turėjau pinigų, iš tikrųjų, aš jau ten buvau įsisibavęs dirbti. Tam tada supratai, kaip semerus tvarkyti reikia. Nu, jo. Taip. Tai va, ir tada pradėjau bombintą 328. Tai prasme, nu, ten visiškai full padariau M. 3, ta prasme, nu, tame tarpe originalus vidrodėliai, ten viskas. Nu, nes E36 kėbulas jisai nesiskyrė M3 nuo M paketinio, realiai. Nu, nei ten arkos pūstos, nieko. Tai padariau full tipo M3 look, ten OZ superlegeros ratlankius naujus užkelbasinau, 18, ta prasme, nu, kas tuo metu, tai čia buvo wow. Nu, ten irgi sužeminta, pakabos pakeistus, nu, vienu žodžiu, viskas. Ir tada, nu, atėjo laik, nu, tai va, su ją pravažinėjau. 3 kokius gal metus. Ir tada atėjo, nu, laikas tipo vėl upgradinti kažką tai. Ir čia vat buvo pirmas atvejis, kur manau, kad padariau klaidą mąstydamas. Reiškia, turėjau dvi alternatyvas. Viena alternatyva tai buvo pirkti E36 M3. Kitas variantas E6, bet ne M3, nes M3, nu, tiesiog finansiškai netempiau. Nu, tai ką, tada 330 tipo reikia pirkti. Nu, realiai. Nu, tai va, rinkausi ar E36 M-ke, ar E-M6 330. Ir tu prieš tai dar nesi nekartu vairavęs M? Ne, okay. Jokios. Net negabau gal atsidėjęs. Va. Ir ilgai svaršiau ir tipu galvo, blemba, aš jau čia 3 metus su tą 36 važinėjau, jau vis tiek, nu, panelė, salonas, kėbulas, tas pats. Galvo, nu, ką ten ta M-ke tiek geriau bus? Nu, tipo, fix night, nu, ką ten greitesnė biški, nu, tipo, ai, pofik, tipo, ne, davai nafik naują kėbulą, tipo. Ir nusipirkau 330. Kem šeštą. Nu ir vėl prasidėjo, tipo, pinigų besaikis ten kišimas, ten, karočia, dariau ten viską. Da, tiesa, tą 330 aš jau iš Vokietijos prasivariau pats. Iš dilerio tenais, ta prasme, su labai, nu, su viena šeimininko ten, su visa istorija, ta prasme, sumokėjau ten kosmosą, draugeliai visi žvengė, sako, tu debilas, čia Lietuvoj, nu, jau 90 kėbulą už tiek galėjai, tipo, nusipirkt, žinai. Ai, sakau, jūs mane parinkite, tada pas mane buvo visai biškai kitų, nu, paskui tas požiūris keitėsi, aišku, laikui bėgant, bet tuo metu, sakau, man, aš norėjau nedažytos, nesukinėtum ridom, su aiškiai istorija, su norima komplektacija, ta prasme, nu, aš ten, nu, ten tas 330, to tai turiu jau nuotraukų, tai ten buvo pilnas M paketas gamyklinis, ta prasme, raudonas salonas, juodas kėbulas, nu, labai gera komplektacija, nu, vienu žodžiu, nu, tikrai, ledas.
Nu bet ką, aš vis tiek prasivariau ir nu iš karto pradėjau davai tipo daryti ten vieni ratlankiai, antri, treti, ketvirti, tenai skaičiau, keičiau pakabas tada. O tuo metu tu vienas ar jau vedęs buvai? Ne, vienas. Jo, nu kaip vienas, nu nevedęs ta prasme. Tai karočia tada ten greičių dėžės skaičiau, nes pas mane buvo ne faceliftas jinai daro, pas faceliftą tai jau išėjo 6 pavarų greičių dėžė, o pas mane buvo 5 dar manualas. Ta prasme, greičių dėžės sukilbasinau, ten iš pirmo karto nepavyko, todėl kad, nu kaip nepavyko, ta prasme viskas pavyko, bet paaiškėjo, kad ta dėžė, kurią įdėjau, sinchronizatorius trečios pavaros parėjęs, jinai neremontuojama, karočia, ta dėžė. Tada kitą dėžę suradau Didžiojoje Britanijoje. Tau tuo metu kažkas sako, kad tu debilas esi? Tai visi, okay. Bet man po barabano, aš tipo, turėjau savo supratimą, nu, ta prasme, pas mane nebuvo ir dabar, nu, gal vienas draugas yra, kuris irgi taip, nu, aš turiu minti toks artimam labai draugų rate, nes šiek tiek platesniam, tai jau yra tų trenktų kaip aš ir ne vienas. Va, bet tuo metu faktiškai nebuvo, tai nebuvo jokio palaikymo, karočia, kad jo, nerika, davai, varyk, daryk, nu, tipo, visi, blė, tu durnas, kiek tu čia babkių kiši, karočia, žinai. Nu ir va, tai vienu žodžiu, ten tą 330 dariau irgi, ten vidrudėlius naujus susikniau, tada jokių ten kanalų, ten kainų gerų neturėjau, tai krastų tupai pirkdavau, tipo. Tai va, dariau, ten reduktorių QI firmos blokuotą įdėjau į tą 330 karočią, nu ten belenkiek šaibų sukišau, nu realiai, kad ten taip konkrečiau skaičiai operuot, tai aš taip primečiau, kad jinai man 25-26 tūkstančių eurų kavosi, nu tam jau išbaigtam variantė. O, nu pirkai už kiek? Pačią mašiną? Blemba, gal 16 su pusė. Tu nafik. Jo. Ir vienu žodžiu, ir tada įvyko tas lūžis. Ir atėjo tas momentas tam lūžiui, nes gavosi taip, kad aš, karočiu, dariau tą mašiną, nu, 3 metus. Ten, aš nenoriu smulkmenų, bet ten visos pakabos perrinktos po kelis kartus. Bet tu sutikdavos, ką nors gatvėje, atrūrindavai? Ne, tai aš ten buvau daug ką padaręs iš tikrųjų, ir greitesnė buvo negu stokinė, bet, nu, aišku, atmosferika, ten kosmoso neprilauši, ten, bet vis tiek buvo šiokių tokių pagerinimų, reduktorio perdavimas pakeistas, redlinas variklio, nu, pakeistas šiek tiek, nu, karočia. Nu, aš tuo metu dariau daug, ta prasme, tuo metu nu, labai mažai kas, nu, knizdavosi iki tokį lygį, bet jau ta kultūra buvo atsiradusi iš tikrųjų dėl to, kad, sakau, vat, kitas ypač filmas greitai ir įsiutė išėjo, tai čia visi pizdėts visiems čia dragai, gatvių lenktynės, žinai, prasidėjo visas tas šūdas. Ta prasme. Tai va, tai ir kaip įvyko tas lūžis. Nu ir vienu žodžiu, aš jau, tipo, jau čia, nu, jau įsibombinau tą, kiek galėjau, jau tuo metu, kiek aš suvokiau, kiek galiu sauliais, nes aš jau pradėjau vienu metu suvarstyti, gal čerdžerį reiktų dėti ją, tipo, va, žinai. Ir tada vienas geriausių draugų mano, pėsti ir nusipirka emkę, kiem šeštą. Irgi analogiška istorija, iš dilerio, Vokietijoje, ta prasme, parsiva. Už kiek? Tai va čia ir buvo lūžis. Ten kažkas, dabar bijau sumeluot, bet man rodo gal 27-28 tūkstančių eurų. Ir irgi tenais kažkas gal apie 6000 rida, ten karbon švarc spalva, full komplektacija, karočia, viskas, nu sakiau, ledą, žinai. Nu ir ką, jisai ten skambina, man sako, nerka, klausyk, tai viskas, atvažiavo mano emkė, sako, gal davai varom patės drive'in, žinai, kažkur, plėt, sako, nu tai davai. Nu ir žinai, aš taip įsivaizduoju, nu tai ką, niekad nevažiavęs, nu tai turėjau gerai užburtą ten 330, nu tipo ten jau, nu aš supratau, kad tiesiog bus, nu šikna, ta prasme, nu emkės. Bet kad bus tokia šikna, aš įsivaizduoju, žinai. Nu ir karočia, ką, jisai atvarė pas mane, žinai. Palauk, koks arklių skirtumas pas jūs buvo? Nu tai pas mane kokie ten, ką žinau, 3 dukiam buvo, nu dukiam turbūt kokie gal ten kažkiek, nu sunku pasakyti, aš ant stendo jos niekada nebuvau pastatęs, taip. Tai sunku labai pasakyti. Nu deklaravo BMW 231 AG tipo, pas tą motorą. O MK300 KM3, nu praraja, nu ta prasme, nu tai yra... A tu galvoji, 3 litrų variklis? Pofik. Ne, ten, nu ne, ten ne 3 litrų, ten nu 3.2, 3.3 galima sakyti, nu 3.2, 4.6 berods. Kubikų. Nu va, bet ne tame pointas, žinai, ir jis atvažiavo. Nu, aišku, pirmas dalykas, tai vat, kažkaip iš labai arti pamačiau emkę. Ir ta prasme, stovi mano irgi juodas kėbulas, žinai, 330 ir čia stovi M3. Ir blėtas žiūri, pizdėt, ta prasme, tos arkos pūstas, kročitas kopotas, visas, nu, jinai tokia, nu, kaip steroidų už hiračinų, žinai, gerai 330, ta prasme, visa tokia įsipūtus darova. Nu, man jau tas, tipo, supurtė.
Ir aš atkreipiau dėmesį, sakau, dar pasikartosiu, kad aš jau esu maždaug tenai 24-25 tūkstančių eurų sukišęs į tą, taip, žinai, savo. O čia, tipo... Čiučiu daugiau. Nu, tipo, 3 gal tūkstančiai. Nu, bet, aišku, aš kokius jau, žinai, ten 2 turbūt metus važinėjau su savo. Tai, jinai, aišku, per tą laiką, nu... Nu, ne, tai negali visai jau taip vienas prie vieno, nu, bet vis tiek. Nu, ką, atsisėdu už tos imkės vairo. Nu, ten prie ofiso sėdam, aišku, ir ten link Gariūnų, karo, čia pavarom. Ir aš dar, nu, iki Gariūnų nedavažiavom, tai ten, nu, ką, žinau, kiek, na, jis, 3-4 kilometrai. Apsivirkė. Nu, ne tai, kad apsivirkiu, bet supratau, kad, prasme, prapisau gyvenimą 3 metus. Ne, tai, prasme, nuvažiuoju ir galvoju, o, ką aš dariau tos 3 metus, ta prasme. Nu, kodėl, ta prasme, bleba, galėjau. Tai supranti, tai sakau, pas jį, žinai, iš, nu, pasikartosiu, kad iš dealerio ten su istorija, su visko, bet už tos 24-25 ten jau laisvai galėjai nupirkti kokį labiau, nu, ten su didesnė rida, ten kokį, nežinau, buvusi daužta ir sutvarkyta, ta prasme, žinai, M3 turiu mintyje. Ir aš taip važiuoju, aš dar nieko nesakau, bet jau viskas galvoju, dabar pizdės, taip va, reikia, vsio, reikia imkę, žinai. Ir tenais pas draugelį mano, jisai, nu, mašiną musiminio ten visą laiką, kiek aš ir pažįstu, aš su jo ir susipažinau, nes iš jo mašiną, tiksliau, iš jo brolio mašiną, nupirkau tą 328 tarp kitko, E36, ir, nu, kažkaip mes su nuotolaiku ir kažkaip susibendravom ir iki šiol bendraujam. Va, o jisai toks, nu, tipo perikupas. Mašinom ten, kiek aš jį atsimenu, tai jis visą laiką užsiima mašinom. Ir ten, žinai, yra banga ten vežt mašinas iš Vokietijos. Ten, nežinau, suktridas, dar kažką tai daryti. Nu, ta prasme, ta visa istorija čia mašinų Lietuvoj. Daužtas ten tvarkyti ir taip toliau ir panašiai. Paskui atkalė Hebra schemą, kad reikia iš Anglijos vežti, nes ten pigios mašinos, tipo, čia atveži perdarai, jo permeti vairą. Vienu žodžiu, ir kažkaip gavosi, kad jisai tuo metu turėjo E-M6 M-kę, bet, kruočiai, buvo raudonu ir su raudonu salonu. Imola Red spalvos, Imola Red 2, jo. Ir aš irgi, nu, ta prasme, buvęs anglas, nu, ta prasme, perdarės jisai ją buvo, bet... Nu, kažkaip jam nesisekė jos parduoti. Nu, aš paskui supratau, kodėl nesisekė. Iš tikrųjų, ir jis, nu, kažkaip aš nuvažiavau, ją pasižiūrėjau. Mane nukabino 2 dalykai. Kabino, kad komplektacija buvo figena. Ten beje kažkaip tai buvo dokai lygė. Buvo moters mašina. Nu, moteris buvo važinėjusi su ją. Ir, nu, ten faktiškai nebuvo jokio daužimo visiškai pas tą mašiną. Nu, realiai duris reikėjo pakeisti. Ten net nedažytos buvo duris. Ta prasme, duris raudonas, nu, tos pačios spalvos idėja, realiai ir viskas, žinai. Nu, ir man tie dalykai imponavo kažkaip labai, bet mes ten kažkaip nesutarėm dėl kainos jos, nu ir tipo jos nenupirkau. Ir ten gal, blemba, gal dar pusmetis koks praėjo, jis man skambina, karoči, klausyk, nerka, sako, užniso mane tą raudoną imkę, davai, sako, ten aš dabar jau nebeatsimenu ten, kiek jis numetė, bet dafiga ten, gal 2 ar 3 tūkstančius eurų. Va, tipo, sako, nori imk už tiek, tipo, čia žemiau savikainos ir aš iš tikrųjų žinau, nu tikiu, kad tikrai žemiau jinai jau ten buvo jam savikainos, nes... Jau aš vengiau, sakau, pasėjau žolės to į dugną jau, nes ant pievos ten įvaryta, ten nejudinta gal pusę metų. Nu va, ir nusipirkau aš tą mašiną. Tai ten buvo reikalų, kadangi buvo perdarinta iš anglo ir perdarinta, nu, ne visai taip, kaip aš įsivaizduoju, turi būti perdaroma, tai man teko viską iš naujo persidaryti. Tai prasme, nes ten, nu, kaip perdarinėdavo tas mašinas, ten, tipo, nuėmkiai, pavyzdžiui, unikali vairo kolonėlė. Nu, kas ten krūšys ieškos, mokės belenkiek tų šaibų už rūpinę tą vairo kolonėlę. Nu, ten, nu, bet kokios trojkės, jis fiziškai tinka, tipo. Heras idėja, nu, aš, blemba, važiuoju, kažkaip, nu, ne taip važiuoju, kaip Tomo, žinai, ten, nu, dabar, prasme, kito draugo. Vairas kažkoks kaip nutrūkęs, toks, kažkaip. Čia Tomas buvo nusipirkęs M4. Ja. Va, ir, nu, karočia, tai ir prasidėjo, vat, ten koks pusmetis. Išgaudimas tų visų sliekų, ten, pavyzdžiui, memory sėdinė, ten dešiniai pusėj, karočia, lygia, visi, nu, nes vairuotojas gaunasi dešiniai pusėj, tai ten visi memory vairuotojų pusėj kaip o nėra, nu, tai vat visų tų mazgo, kaip ten perdarindo, perdaro maždaug, kad pedalai ir vairas jau atsirado kairiai pusėj ir viskas jau čia, tipo, cool, jau, tipo, mašino perdaryta, žinai, ir ten atlaidžiai, suprantu, žiūrėjo vis laik, tuo metu ten visiškai ten tose techninėse, nu, dzin. Nu, tai va, aš jau įsiregistravau, tada ten, nu, pusę metų gerų. Kol davedžiau viską iki idealaus stovio. Va, nu ir ten paskui atsirado CSL ratai, CSL stabdžiai. Tai prasme, ten tą dariau. Tai va, čia buvo ir Kusti, buvo pirmoji M-kė. Pirmas įspūdis, kad nusipirkai M-kę, afigėl. Jo, aš tą prasme nepaisant to, kad... Nu, tą prasme... Va, tada aš supratau, iš tikrųjų, kad padariau
vadinkim, pirmą savo klaidą rimtą su mašinom, kad aš iš E36-328 persidau į E6-330, o ne į E36-M-kę. Nes aš visgi tada supratau, kad geriau viena karta senesnė M-kė, negu top modelis ne M-kė nu, naujausioje arba nu, kitoj kartoj, naujesniai vadinkim kartoj, nes mane, sakau, sustabdė tas, kad aš galvoju, nu blemba, panelė, ten viskas, kėbulas, tu pripratęs, jau nusibodęs, žinai, ten 3 metus jau atvažinėjęs ir galvoju, bus šokas, bet kai aš supratau, ant kiek yra didelis skirtumas tarp civilinės, sakykim, trojkės, kad ir topinės, ir M-kės, nu, ta prasme, yra praraja, ir ypač, kai dar buvo neturbininiai varikliai, nu, nes dabar tai, nu, vadinkim, tiesiojoje aš turiu mintį, jeigu kalbėt apie tiesią, tai žinai, kai dabar jau tie turbo varikliai yra, nu, tai tu ten bet kokį faktiškai variklį gali labai lengvai užbomi, nu, ten, nežinau, paimi 3KM, pavyzdžiui, BMW, ne? Ne, 5T5D. Nu, pavyzdžiui, jo, pabarba, nu, ir tu gali tą, ta prasme, lyginant su stokinė M-kė, padaryti ją tokį pat greitą arba dar greitesnę, nu, jeigu yra poreikis, ta prasme, nėra bėdos. O kai buvo atmosferikų karta, tu to padaryt, nu faktiškai nonsens. Nu, sakau, galėjai chargerį įdėt, pavyzdžiui, 330, kad jis važiuotų kaip E6-M3 tiesiojoj. Bet tad, kai pavažinėjau su M-kė, aš supratau, kad esmė tai yra visiškai ne performance tiesiojoj. Ta prasme, tai yra visiškai kitas automobilis, ta prasme, tik tai, kad su to pačio gamintojo ženkliuku. Realiai netgi ir gamintojas skiriasi, nes yra BMW M GmbH ant M-kių logo. Ta prasme, tai yra, nu, tai yra visiškai, sakykime, unikalus automobilis, besidalintis keliom dalim su standartinė versija mašinų. Nen, ta prasme, dažniausiai būna kas, kokie stiklai, žibintai, nežinau, durelės, bagažinės dangtis, viskas. Daugiau viskas unikalu, pakaba, variklis, dėžė, difai, nu vienu žodžiu viskas, tai yra visiškai unikali mašina. Klausyk, nu tai po to seka E92, visi žino, po to, dabar F8D. Vat, ne, E6M3. Ir tada, karočia, vėl padariau klaidą. Ai, tu kit turi E90... Ne. Tai E92 M3 turėjau jo, bet iki jos dar turėjau tarpę kitą mašiną ir tai buvo 650. Ai, jo. O kaip gavosi? Nu, karočia, tipo, E6 jau pardavinėjau ir draugeliai pradėjo parint. Ble, tai ką tu nerkiasi su tom trojkiam, taigi ne patsukas jau, tipo, davai kokią rimtesnę, žinai, tipo, nusipirk. Nu ir kažkaip galvoju, nu ką, o aš kažkaip buvau žiauriai užsisėdęs, kad kupas turi būti man ir viskas, žinai. Nu ir taip žiūriu, blemba, tas šeštukas man visai nice, tipo, blemba, galvoju, paimsiu tą 5 litrai variklį, gal jis ir važiuos biški. Nu, tipo, nu ten 4-8 iš tikrųjų variklis, bet 6-5 modelis, ta prasme, žinai. Ir gavosi taip skamina draugelis, man sako, klausyk, kaip tik va čia klientas pas mane atvarė su 6-5, sako, gal nori pravažiuoti, nu, nes aš nevažiavęs niekad, žinai. Ir aš ten, karočiai, išvažiavau čia Goštų tovos negatėje, žinai, ten tokį, nu, ten kelis kilometrus pravažiavau. Aš kažkaip, aš tada dar E6-M3 turėjau. Ir man, kadangi torko žiaurus šuolis, nu, tipo, ten 500 N, man atrodo, pase. O pas E6 M-kė, nu, ten 300 šiam kažkas. Tai. Man pasirodė, kad jis žiauriai valina. Nu, nes aš neišbandžiau jos ilgoj tiesioj, va čia tik mieste. Bet kadangi tas torkas visas vidutiniuose sūkiuose, man pasirodė, nu, kad, tipo, wow, gerai važiuoja. Nu, patiko žiauriai, aišku, kokybė, turiu minti ten garsų izoliaciją, medžiagos, viskas. Ekranas. Jo, nu, toks vėlgi kartos tas šuolis į priekį. Nu, ir galvoju, blemba, visai nice, žinai. Nu, ir kažkaip dar čia jie pagydė, jo, aišku, kad čia šeštukas, kad čia trojkė, tipo. O aš jau taip piktai vieną akim žiūrėjau į 92M, žinai, nu, tipo, kaip opcija. Nu, ir ką, nusipirkau tą 6PM. Nusipirkau 6PM. Karočia, suradau, realiai paskui jau tik, kai nupirkau, supratau, kad pasižiūrėjau, kad jinai buvo nu, jinai buvo pagaminta, tada po jos dar viena mašina, nu, dar viena 650 ir viskas, jas nutraukė gamint. Nes pas mane buvo nu, jinai 10 metų buvo, čia 63 kėbulas, taip prasme. Bet jau buvo F10 veidrodėliai, pilnas individualas, ten panelė visą odą apsiūta, karočia, ten su naktiniais matymais, su viskuo, nu toks visiškai. Naktinis irgi. Matymas? Jo. Tai va, ir karočia, nu, į tą mašiną buvau Italijoje, jo, nu, aš per mobilį ją susiradau, ir partempė man tą mašiną, parvežė ant ralo, aš ten dar atsiminu, važiavau į Tauragę, man atrodo. Hrien, neatsiminu, kur aš ją nuvažiavau pasimt. Ne, į kokią nafik Tauragę.
Na, tai ką tu vairavai, tai čia neperdavimai buvo mašina. Tu tiesiog jo 6-5 patestavai, taip ir viskas. Jo. Nu, tiesiog, okay. Va, kad pravažiuoti. Pasako, taip. Jeigu nori prasitestuok, pasižiūrėk, kaip ta mašina važiuoja, ar tau patinka, ar nepatinka, žinai. Nu, tai va, ir man patiko kažkaip taip. Nu va, aš pasiėmiau tą karočią šeštuką. Nu, jis ten iš pradžių tai man kosminis įspūdis, nes ten, žinai, individualas, ten nu, pilna komplektacija, ten kosmosas. Iš pradžių važiavau ten... Grįžau į Vilnių, galvojau, va čia tai mašina, nu, prasme, tikrai daiktas. Prasme, važiuoti išvis... Automatas? Jo, aišku. Nu, tai prasme, šitos tai turi nuotraukų. Tai va, ir karočia gavosi, nu, kad pirmas įspūdis, nu, kosminis. Paskui ten kokie viena, dvi savaitės praeinu, blem, mane pradeda žiūri erzinti. Na, ta prasme, vienas dalykas, nevažiuoja į posūkius, tuli gražu, kaip paimkė mano, nu, kem šešta. Tas jau pradėjo erzinti. Nu, bet galvoju, čia ištaisysim. Aš jau iš karto amortikus, spiruoklės žemintas į šeštuką, karočią. Tipo, sudėjau. Nu, okei, galvoju, stabilumas biškį pasisprendė. Nu, čia, blemba, gal mėnesis praėjo po nusipirkimo mašinos. Nors... Etiketė debilas grįžta tuo metu? Jo, po biškį grįžta. Jau tai pradeda jaust tą negerą momentą. Ne, ir galvoju, blemba, vėl debilas padariau klaidą. Kai M6 pirkt, žinai. Bet M6 lyg tai biškį kaip ir per brangų buvo. Nu, tipo. Galėjau aš ją nusipirkti, bet nu, tipo, jau man brangoka. Plius aš žinojau, kad tas V10 ten su tas MG dėžė yra nu, ne visai lyg tai kaip ir šedevras techninis, bet to pačiu ir gaidys totalus. Tai galvoju, kad man nesigautų, kad aš gaidį nusipirksiu konkretų, žinai. Tai va, ir tai susitvarkiau pakabą, tipo, tada žiūriu, kad man jau nebevažiuot pradeda. Nu, vat realiai, nevažiuoja. Ir supratau esmę, pas ją labai stiprus vidurys, kuris padarė įspūdį. Čia vat kaip su Mersu AMG, kai mes važiavom, kaip aš sakiau. Atrodo valina, nu, sudraskis emkė, atrodo. Tada tu matuoji ir nifigai, nu, nedrasko. O dėl iškreipto to, sakykim, nu, vidurio sūkių. Nes pas emkė, pas atmosferinės ypač, tas emkės buvo, pas jas tas sprogstamoji galėjina iki pat redlaino. Tu atrodo, atlieki net kali kartais tą redlainą, nes jinai, nu, vis atrodo geriau ir bum, atsirėmė. Nu, man tas žiauriai patinka, iki šiol iš tikrųjų. Va, ir o galo sūkių nėra pas tą 6M. Nu, tipo, jinai nebevažiuoja jau tenais. Reikia jungt šaibą. Ir fuck, tipo, ką? Reikia jungt šaibą. Nu, tipo, jungt šaibą jo, bet nu, tada tu jungi šaibą, tai tada automatiškai perdavimas keičiasi, tai tu ar greičiau važiuot pradedi irgi neaišku, to prasme, nes, nu, žiūrint per laiką, turiu minti, nu, pagreičio laiką, nes tu... Kitaip kalbant, tu pavarą perjungi, tu jo daugiau torko gauni, bet pavara jau kita, tai jai sunkiau jau sukti. Tai mašinos neblogos, tu tiesiog ne tai paskirčiai pirkai tas mašiną. Taip, ne, mašina, tai aš sakau, va, tai dar pabaigint apie 6M. Tai kročia, nu ką, vėlgi, mintis čerdžerį, reikia kraut čerdžerį, tipo galvo bus virš 5, kaip tik padarys galą, ta prasme, pripūs oro jai ir, nu, jinai turės stiprų redlainą, ta prasme. Čia jau vedęs tu. Nu, aš turiu minį, žmona jau sako, kad tu, tikrai tam skiriam pinigus? Nesako. Nesako. Ne. Palauk, aš dabar galvoju, kada aš ją pirkau. Ne. Dar vienišas. Ne, vedės. Okay. Vedės. Jo. Nes dabar pagalvoju, kad su kem šešta aš dar emkė buvau. Tai va. Nu ir vienu žodžiu, ką, ten neilgai aš su ją pavažinėjau, su tą 6M. Su žiūriu minusu pardaviau draugui. Ten minus 7 gal gabalai. Per nepilnus metus. Valiuta kokia? Euro. Nu, ta prasme, nesgi ašgi sakiau, jeigu tu nusipirki mašiną, vat atsidarai mobilę, susirandi dealerį, nusipirki aiškią mašiną, su aiškia komplektacija, su aiškia rida, su aiškia istorija, nupirki ją ten, atvarai čia ją į Lietuvą ir tu iš karto kokių 30% minusą turi. Nes čiagi visi, blet, geriausiai žino, kaip su mašinom reikia elgtis, iš kur jas reikia pirkti, kaip jas reikia vežti, kaip sulipdyti, suklijuoti, atsukti, prisukti, karočiai ir gaunasi, kad... Padaryti, konfetką. Jo, vienu žodžiu, mašinas gamina Vokietijoje, bet Lietuvos vis tiek yra Lietuvos rinkui ženkliai pigesnės. Nu, taip mes jau čia pačiam pirmam test drive kalbėjom apie tą, tai va taip ir gavosi, kad aš, nu, sakau, tą mašiną nupirkau Vokietijoje, atsiprašau, į tuo atveju Italijoje, parvežiau čia, pavažinėjau, dar sukišau belenkiek pinigų, aišku, tenais pakabos, šmakabos, ratai, padangos, nu, karočiai. Ir jo, ten po nepilnų metų, gal po kokius 7-8 mėnesių aš čia pardavau su 7000 eurų minusų, nes tiesiog įdėjau skelbimą, nu, ten iš Amerikos pritemta tų mašinų, nu, žymiai mažesnė kaina, žinai, nu, skelbimai, jinai atrodo ką, cielą stovi graži mašina, ir čia kažkas vienas debilas įdėjęs, kiročia, tokia pat mašina, bet ten brangesnė, 10 000 eurų, nu, tipo, visi galva. Tai čia 30% kažkur tu praradai.
Nu, džiauriai, ten jo, ten žiaurus buvo kasekas, bet aš jau tada savo pasakiau, aha, daugiau tokių klaidų nedarysiu, viso, užteks. Tai va, tai pardaviau tą mašiną draugeliui, draugelis, vat, jai dabar tik tai prieš kelis mėnesius pardavė, nu, tipo, atsinaujino, bet, nu, aфиgena mašina, viskas ten super, tikrai. Ta prasme, tas kėbulas, jeigu vertinti kaip GT automobilį, tai jis tobulas buvo, ta prasme, važiuoti ten į kokį pajūrį. Bet kur važiuoja didelius atstumus autobane, nu greitkelyje turiu minty, nu tiesiog yra kosmosas, prasme, garso izoliacija, komfortas važiavimo, stovėjimas ant kelio, nu tu gali važiuoti ir važiuoti, nevargina, jinai visiškai, aš per vieną, buvo vieną kartą taip, kad per vieną dieną į Rygą pirmin atgal suvažinėjau, tai žiūrės kaip naujas, tu net nesijauti, kad važiavai, ta prasme, nu, nu tobula mašina, tam yra tobula, bet jinai nesportiška, jinai, tarsi, po emkės jinai atrodė, nu, dramblys, vadinkim taip. Tai čia vienas aspektas, kas kitas dalykas labai erzino, kad aš kažkaip apie tai net nepagalvojau, kad kročia, pavyzdžiui, kem šeštam kėbulė žymiai daugiau vietos gale, nu ten realios naudojamos sėdinės yra, tu gali keturiesi drąsiai važiuoti saugę ir viskas okei, okay. Po šeštuką tu negali važiuoti, ten gale realiai yra tik tašytė galysi, mes nes ten kojom, kai aš atsistumdavau sėdinę taip, kaip man patogus susirinkau, ten gale, vat, nu beveik atsirėmė sėdinės atlošas į galinę sėdinę. Tai tas dalykas žiauriai nervavo, nes nu tu tipo net, nu realiai dviesi gali su ją važiuoti viskas. Ir kitas aspektas, kurį žiauriai sunervavo, apie kurį net nebuvau pagalvojęs, kad taip gali būt, karočia net lenkiama galinė sėdinė, o pas jas net nebuvo opcijos atlenkiamos galinės sėdinės, ir tau elementariai reikia persivežti ratus, pavyzdžiui, persimontuoti. Tu karočia kraunint individual salono, karočia tos grūdį, ten tas padangas, ratai ten 20, karočia, ten, nu, nu nesąmonė. Tai va, nu, buvo tokių keletas aspektų, kurie nervavo žiauriai, ir ką, nu ir tada aš supratau, kad reikia vėl grįžti į Empowerį. Ir tada nusipirkau 92 M3. Žiūrėk, 92, dabar F80, kas toliau? G90? G90, kas čia per G90? Palau, kaip vadinsis? G8. G8? Jo. Ai, G8, jo. Šiaip, nu, žinai, negali, ne Nostradamusas, nežinau, kaip bus, ta prasme, ar, nu, ir kada bus. Ir jeigu bus tos grotos, jūs ar ne? Žinai, aš net Facebook'e postą įkaliau, ta prasme, nes kai nulikino tos G8 nuotraukas iš gamyklos, konvejerio. Palau, ten ketvirtuko biuros nulikino. Ne, tenais, karočia, priekis neaišku, nes matai, priekis visą laik pas M3, M4 vienodas. Taip. Nu, nes pas M3 eina M4, karočia, pas sedaną M-kę trečią eina kupos nukis. Taip. Nes dabar čia jau tos trečia, ketvirta klasės atsirado, karočia, tokia mišankė biški, bet šiaip jo. Tai va, tai kaip čia dabar atsakyti, nu vienu žodžiu, kai aš pamačiau tas nuotraukas, aš realiai, nu ta prasme, faktiškai apsiverkiau, nes mano akim žiūrint, ta mašina techniškai, nu pagal tai, ką aš žinau dabar, jau turi būti nu visiškas šedevras, nu turi draskyti tikrai AMG tenais, RS'us visus ir taip toliau, nes pirmas dalykas, jis bus visais varomais, nu bus ir galų varoma opcija, bet bus ir visais varomais opcija ir tas naujas variklis, jeigu jis kaip visi laikbamas nepalykęs kokios razinkos, gedimams turiu minti rimtiems. Tai ten yra visiškas šedevras, aš kol kas, nu, realiai kosmose esu, ką matau, nes tas variklis jis jau X3M ir X4M dedamas yra, pilnu tempu, jos jau tuninguoja pilnu tempu. Ir jeigu gamykliškai deklaruoja ten pas tą competition versiją 510 arklių, iš 3 litrų. 3 litrų čia jau kosmosas? Jau neblogai, jo, jau neblogai, dar ne kosmosas, bet jau neblogai. Stokas. Jo, stokas ir nu, čia kietųjų dalelių filtras, katalizatoriai, viskas, jie stato ant stendo ir... Ir asmeniškai kiekvieną mašiną tikrina greta, ar praeina CO. Taip. Tai netgi taip. Su tuo praeina. Jo, ir vienu žodžiu, stato jas ant stendo, jos ten rodo visai neblogai, 5-3-5 km arklių stokas. Nes kaip BMW mėgsta biškį numažinę skaičius ir ne tik BMW, dabar daugumą gamintojų šiek tiek užmažinę tos skaičius, nežinau. Kokiais čia sumetimais, bet tipo, gal tipo, va, maždaug pas mus mažai arklių, bet jie patys kažkaip iš savęs stipresni ir geriau važiuoja. Nu, kažkokia hernia tokia, nes kaip mes ir kalbėjom su atmosferikais, atviršiai buvo. Jo. Va, ir dabar aš matau, va, čia visai nesinai, gal šią savaitę ar praeitą, karoči, stage 1, tai yra, nu, tipo, Hebra tą OPF filtrą išėmė, tai yra kitų dalelių tą filtrą. Katalizatoriai visi likė ir stage 1 softukas. Ir tas varikliukas atsuko 715 arklių ir 900 newtonų. Ta prasme, ir aš žiūriu, ta prasme, tada žiūriu litražą, cilindrų skaičių ir nu, man realiai kol kas sunkiai suvokiama, kaip tas variklis taip sukasi, nu, ta prasme, tiek atsuka, čia man yra visiškai totalus kosmosas, aš net prieš metus
būčiau sakęs, nu negali tai būti, dėl to, kad nu, detonuot turi pradėti variklis, ta prasme, nes čia su benzu. Nu, ai, čia tiesa, reikia ne ką pasakiau, pamiršau paminėti, kad čia su 102 benzu, ne su 98. Nes čia ne tiek daug pridėtų. Nu, ne, bet čia detonacijos klausimas atsiranda. Tu negali pūst tiek barų, nes gali sudetonuoti motorą su 98 kūrų. Tai tas oktanas tam reikalingas realiai ir, nu, ir plus daugiau, aišku, arklių išgimdo. Tai va. Tai atsakymas į tavo klausimą. Aš labai tikiuosi, kad BMW šiaip pavėlino metais pristatymą dar kažkodėl tai, nes ten tokia lavina nusirito kritikos ypač iš BMW savininkų. Nu, tipo, visi sako, na, fik, nu, tipo, jo, nu, ką daro, tipo, maždaug, žinai, kaip pristatė tą ketvirtuką konceptą, nes visi suprato, kad ketvirtuko snukis, taigi, bus ir ant M3, M4. Iš tau realiai jisai negražus? Ketvirt tai, koncepto? Matai, yra niuansas. Atsakymas, tai jis man baisus, ne tai, kad negražus. Jis man baisus. Ypač išpildyme europiniam, nes, pavyzdžiui, konceptas tai viskas naisinai. Pateikta karočia, grotos, viskas švarios, švarus nukis, viskas gražu, bet tu įsivaizduok, tas grotas dar perskiria numeris. Nu, tai gerai, tai bent jau kažkiek sumažina grotas. Nu, bet kaip atrodo, ta prasme, kažkokia hernia, nu, ta prasme, kaip per snukį, va taip varandas įkaltas. Gerai, tu gyvai matei X7? Taip, baisus man. Baisus. Snukis, baisus. Baisus. Matėjai septintą. Baisus man irgi. Baisus. Nu tai va, tai nu, ką jie su tom grotom daro, aš nesuprantu, ta prasme. Ir, jie ne tai, kad grotas didina, jie dar žibintų sumažina. Jo, tai gal... Įsimerkęs ir gyvalikas. Nu, grinai, tai man grinai keulė. Nu, grinai keulė, mažos akytės, karočiai, ir šnervės tokios, nu, tipo, šnipas per visą snukį. Nu, karočiai, nu, hirne visiška. Turis, ką jie daro, aš negaliu suprasti. Realiai, su tuo dizainu, nu... Tai taip ir neatsakėjai. Tai pirksi ar ne? Tai va, tai mašina baisi, bet aš kadangi, nu mane techninė dalis žiauriai paperka, nu tai ką aš matau pas variklis, dėžė, nu visa transmisija, viską, greičiausiai kad jo. Gerai, kas turi atsitikti? Ir tikiuosi, kad bus aftermarket sprendimas tam baisiam snukiui pataisyti. Nu, bamperis visas, gal koks ten, nežinau, yragi daug tų rimtų tuningo firmų, išleis gal kokį bamperį apdeitintą. Tipo, mensuriai dar kažkas? Nu ne, mensuriai tai čia gavnuri, ne, nu normalios firmos ir ten Forsteineriai visokiai ir taip toliau ir panašiai, tai prasme, kur nu tokias nuosaikesnius tuos tuningus. Ir tipo dėtum? Nu jeigu jis pagražins snukį, tai kodėl ne, ką daryti, jeigu tu negali žiūrėti, prasme. Tu toks hardkorinis BMW fanas, vapšė. Gerai, kas turi atsitikti, kad jaudyt persiastum, RS-ą? Nieko, tiesiog turi atsirasti Amerikos rinkoje. Nu matai, vadinkim taip, kad... M3, nu, man iš principo patinka kompaktiška, nu, kai tokia nahirinai kompaktiška, ta, kad yra F8, jis didelis realiai yra iš tikrųjų, didelė mašina. Ir tada, žinai, ten sako, tai ką tu ten su visą trojkę važinėjai? Nu, tai kad ta trojkė jau kaip pitaklės dydžio, jau didesnė už slyvą realiai jau jo. Matavom. Nu, tai va, tai žinai, tai ta mašina vis auga. Ir man poreikio didesniai mašinai, nu, aš nematau. Ten, pavyzdžiui, sėsti M5 kokį, nu, nėra prasmės. Jolab, kad aš apie F90, tarp kitko, labai dar galvoju. Apie M5 F90, nes... Nu, bet čia jau karvė, žinok. Nu, taip. Nu, didelis labai. Nu, kaip didelis. Nu, bet kaip semakas. Nu, tai kurios karto žiūrint. Nu, taip, bet... Tai va, tai čia irgi dar opcija neatmeto šios iš tikrųjų F9, bet man pas M5 erizina tas faktas. Nu, sakau, aš esu fanas pūstų arkų, realiai. Nu, tai prasme, man jeigu mašino nepūstos arkos, tai kaip ir C63 Mersas. Kupas, uoga. Nes kupas pūstas. Kodėl jie tą sedaną taip nuskriaudė, aš nesuprantu. Nu, jis man taip gaidiškai atrodo iš to galo, tai prasme, tų arkų nėra, nu, kad ir ratai ten tie 265, nu, kažkai lemba. Nu, nu tokia filosofija, aš jau trečias irgi įprastas sedanas nu, skaityk. Jo, vat, o kas atsakymas, kad persitė, ta prasme, RS'ai aфиginos mašinos. Aš neturiu nieko prieš. Ta prasme, visiškai nieko prieš, ta prasme, kad ten pas jas yra tas šiek tiek didesnis understyras. Negu BMW'se, nu taip yra, bet jeigu pasižiūrėt... Bet tu dar nevaravai MX Drive'o, nežinai kaip ten vairuosis. Jo, dar nevairavau iš tikrųjų taip, bet aš mačiau, nu ta prasme, tai žinai, pilna, YouTube'as pilnas video yra, ir kur tu matai, kad tas pats M5 F90, net 4 VD maudė, ta prasme, ne tai, kad į galą jungus, jisai driftina netgi 4 varmų ratų, ta prasme, galinė šims slysta į išorę, tai viskas reiškia, ten yra gerai. Pasaudyje mes jau kaip ir kalbėjom, pas ją komponuoti yra tokia, būtent dėl kvatro sistemos jie negali padaryti, nu, kitaip jie stengiasi, jie su kiekvieną kartą vis kažką ten biškį sugalvoja, pastumdo tą variklį, kažkaip pastumė jo link vidaus, bet nu, jis vis tiek kabo už priekinės ašies, nes jiems
pusę šius reikia išvesti iš greičių dėžės į priekinius ratus ir nu, kitaip nesigauna. Vis tiek tai nu, greit, yra variklis ir tada yra greičių dėžė. Ir kur tu tuos pusę šius bestumsi ten link to variklio, jie vis tiek gausis, kad variklis nupriekį, ką buvo šies. Tu ten gali biškį laipsnius pakeisti, ten pusę šius kažkaip biškį kampų nuvesti, taip toliau, bet vis, nu, iš esmės vis tiek variklis kabo. Ir dėl to jinai šiek tiek linkusi tą snukį, nu, taip prasme, čiuoš snukis į išorinę tą pusę. Bet šiaip RS, aš prieš RS'us nieko visiškai neturiu, man labai patinka iš tikrųjų, bet pagrindinė priežastis, kaip aš ir sakiau, kad aš jau nenoriu permokėti už mašinas, kaip pavyzdžiui, man atsitiko su ten 330 ar su tuo pačiu šeštuku, nu, tu kaip debilas gauniesi, ta prasme, nu tu nusipirki tą mašiną ten afigieną ir tada tu čia atsiveži čia tarp visų tų kitų mašinų, tokių, padinkim, kaip aš vadinu, perikupinių, ir jinai, nu tu žiauriai daug pinigų prarandi. Ir taip man gimė mintis, kad reikia atsivežti pačią mašiną iš Amerikos, nes, ką aš durnesnis už kitus, kodėl aš turiu mest pinigus, nu realiai deginti į krosnį. Nu tai va, tai taip ir atsivežiu tą 92 M3. Iš Amerikos. Kusi, gerai, tai sumetimais. Jeigu trečiukas negražaus tau, tai ką svarstai? F90 ar RS5? Aš neatmetu niekada varianto. Ta prasme, RS'o. Niekada neatmetu. Nes... O AMG vapščiai net nežiūri? Nu, man... Ne, žiūriu, žinok. Dabar žiūriu dar C63 kupus žiūriu. Bet kupus. Nes, aš sakau, man sedanas negražus. Dėl, nu, šiaip jis gražus. Siluetas šoninis. Veidas, netgi šikna graži, bet man masė šiknos trūksta. Bet tai nevalina. Kaip? Tai jeigu tu jį pirksi, tai tu jau iš karto mokėsi už prastesnę mašiną negu F80. Ne, nu negalima taip sakyti, jisai ne tai, kad valina, nevalina. Jisai iš tikrųjų, jeigu lygint stoką su stoku, tai jis važiuoja, nu, ten mes bandėm, nu, patys, ta prasme, yra aibė testų, tai ten vienose atvejuose biški Mersas laimė, kitose atvejuose biški VMK laimė. Nu, aš apie tiesią grinai kalbu. Tai sakyt, kad jinai nevalina, nu negalima taip, jinai valina. Iš tikrųjų, jinai valina ir labai... Mūtmėtė prasta, skideliai negražos. Tai palauk. Garsų stop. Mes testavom ne faceliftinį modelį. Nu taip. Po to išėjo faceliftas, atsirado gražus skidelis LCD, atsirado 9 pavarų greičių dėžė visiškai updateinta ir ten dar daug visokių fainų dalykų tokių. Gerai. BMW. Tai aš neatmetu galimybės niekada, nei dėl RS'o, nei dėl AMG iš tikrųjų. BMW. Bet labiausiai juos visus atmetu dėl Porsche'o. Kas turi atsitikti, kad Porsche'as būtų garaže? Nu, apie Porsche'ą kalbėti tik tai 911. Taip. Boksteris ne, žinok, aš dabar dar realiai labai, nu man konceptualiai labai patinka, aš nevažiavau, bet man konceptualiai labai patinka 718 GT4. Būtent GT4, nes ten yra 4 litrų, atmosferikas, hairevinis, manualinė dėžė 6 pavarų. Dvi vietas. Taip, tai jo, čia yra, tai vat su Porsche čia yra niuansas, kad tie Porsche, kurie man patinka, jie yra žiauriai nepraktiški. Būtent per tą prizmę. Nu, kol kas man kaip ir nelabai aktualu, iš tikrųjų, man, ta prasme, pilnai užtenka dvietės mašinos. Bet čia vėl susidursiu su tom problemom, kurios šeštukė buvo. Blamba ratų persivešinį gali, nu, ta prasme, tokia šūdų krūva gaunasi, nu, ta prasme, erizmė. Tai Porsche vapšė viso tai gero. Tai būtent, tai aš apie ką kalbu, kad tu apart tos mašinos, ką mes ir GT3 video kalbėjom, tu apart tos mašinos supranti, kad tu turi dar vieną mašiną būtinai turėti, kad nu, su kuria važinėsi tiesiog, naudosi kaip transporto priemonę, o Porsche naudosi for fun. Tai, kad kas turi atsitikti, nu turiu kažkaip tai, ta prasme, pajamos turi padidėti. Ta prasme, aš galiu nusipirkti Porsche. MK ir dar Porsche'as. Jo. Tik tai taip. Nu, nebūtinai AMK, bet kažkokia, nu, kažkokia tokia įdomi mašina. Gali būt, pavyzdžiui, netgi, aš netmečiau, koks RS4 universalas. Man žiauriai patinka, jis man gražus, kėbulas, techninė dalis, ta prasme, man irgi labai patinka. Nu, viskas ten yra gerai. Jolab, kad aš turiu A4, nu, B9 kėbulę, ta prasme. Afigena mašina tikrai, nu, super, man labai patinka. Tikrai, mano akim žiūrint, už F30 jinai pranašesnė BMW yra. Nu, nes jinai ir naujesnė yra šiaip 3 metais. Realiai. Kiek Audi moka pinigų tavo už tai aš nesakau? Ne, nu testus pasižiūrėkit kitų irgi, visur tą patį pasakys, aš labai žiūriu, taip dabar G20 išėjo BMW'as jau, ne? Nes čia visą laiką, supranti, yra toks debiliškas dalykas tarp tų, aš kaip paskaitau, man žengas ima, nu tipo, vat išleidžia test, BMW'as ten, sakykime, išėjo modelis 2012, Audi išeina 2016, ne?
Tada, nu ir ten, pavyzdžiui, testai kokie nors, ten rimtų, nu, nežinau, rimtos apžvalgos kažkokios, ne? Nu ir ten kaip taisyklė Audi laimi, tarkim, ne? Ir tada pasipila BMW fanų tenais komentarai. Ble, tai jūs čia nesąžiningi, tai čia BMW jau va 4 metus gaminamas, tai čia jis, nu, tipo, jau žymiai senesnis modelis, kodėl jūs lyginat su šitu, tipo, žinai? Tada praeina dar du kokie metai, išeina naujas BMW modelis. Daro testą, tada jau BMW geresnis. Nu, dar nepamiršk, AMG yra kažkur. Ne, jo, bet visi trys jie labai nesueina, būtent, ne vienais metais išeina. Tai tada, būtent, tai tada gaunasi, kročia, tada Audi fanai. Nesąmonė, tai Audi jau senesnis modelis, tai kaip čia, nu, nelyginama, čia, nu, ir tai jis iki begalybės bus. Nu, dabar kas... Tai ką aš noriu to pasakyti, tai nėra geresnė ar blogesnė, ta prasme, tos mašinos, nu, blemba, nu, jos afigienos yra, tik tai, kad skiriasi šiek tiek filosofija ir prieimas prie tam tikrų klausimų, bet negali sakyti, kad viena, bet konkrečiai geresnė. Ne, nes taip nėra. Nu, tai dabar F80 tvarku, tipo, ieškia, oi, kai faina, bet turbūt sekančiais jau, tipo, naujas kėbulas ir galbūt 22-ais SM3 naujas, tai turbūt F80 bus patvarkyta. Tai F8 jau bus negaminamas, jinai. Jis jau dabar nebegaminamas. F9? G30, ai, atsiprašau, pitakas. Nu. Nu. Tai F90 veikia. Jo, F90, MK dabar tvarko SM3, tipo visi, o, tipo faina, bet tuoj pasirodys naujas SM3 ir galbūt tvarkys. Aš dabar palauk, galvoju, nu, ne, tai kalbos nėra, greičiausiai, kad taip, nu, tai čia ta kova vis laik tęsis, nors, tarp kitko, čia mane, nu, žiauriai, ta prasme, išėjo yra 6, taip. B8 kėbulas. Taip. Žiauriai gražus, beje, o šitas jo. Universalas, jo, Man irgi labai patinka ir čia tarp kitki Audi pranašumas, tiek mano akim žiūrint prieš BMW, tiek prieš Mersą. Aš nesuprantu, kodėl jie skriaudžia didžiuosius AMG ir M modelius ir nededa normalaus kėbulo, ta prasme, neduoda unikalaus kėbulo su pusto markom, nes aš čia kažkada tai mieste varau, čia netaip sinai. Ir karočiai iš posūkį išsukinė kažkoks lailikas žiūriu, tipo su pitako, žinai. Ir nu, čia va, turbūt vienas iš tų nedaugelių kartų, kai net... Žinai, nes man dažnai draugeliai sako, ai, tai kad čia mažai kas atskiria ten, ar MK, ar ten koks ten paketinis BMW, taip, BMW ir BMW, žinai. Ir aš ten vis laik kimbu į atlapus, nenusišnekėkit, čia žiauriai skiriasi, iš karto jakis krenta ir taip toliau. Ir jis tukai kročia tas pitaką, žinai. F10. Ne. Nu, man pasirodė, kad G30. Žinai. Pilkas. Jo. Ir aš kročia, tipo, jį lenkiu, žinai. Nu ir man reikia persirikiuot. Įmini? Ne, aš įminu, žinai. Tipo, nu, aš važiavau ne M režime, nes dar variklis nebuvo normaliai sušilęs. Nu, jau gal tuo metu ir buvo, bet aš kažkaip taip efficiency režime savo čilindamas važiuoju. Dar buvo laiku, kažkur ten važiavau, ar į objektą, nu nesvarbu visiškai. Ir suprantu, kad aš jo nedarau. Prasme, garas aš, okay, iki galo, gal kas nacher, žinai, čia vyksta. Tipo, bam, iki galo, tada, nu, pas mane ten jau užkriokė, nes sklendės atsidaro. Man ten biškį DSC pradeda mirksėti, nes, nu, žinai, žiema. Nu, aš, tipo, žiūriu, nu, tipo, šuolis pas mane. Ir, karočia, žiūriu, jisai pro mane ir... Tipo, kas, nafik, bet aš dabar žiemai, žinai, stokinis softas susirašęs, nu, pas mane stokinis dabar, nes, nu, ten stage 2 nėra prasmės, nes tiesiog kas jis bukai. Pipėt, žiūriu, F90M5 ir dar competitioną, žinai. Tai ką aš noriu to pasakyti, nu, net man, ta prasme, aš ten trumpai ją dėmesį užmečiau, bet net aš supainiau su M paketiniu BMW. Mačiau, aš irgi buvau nesupratau. Jo, ir, nu... Spalva labai tokia. Nu, ir spalva, bet... Blanki. Bet va, tas biškutė erzina, ir pasaudytas, nu, tu jau RS-o nesupainiosi. RS-6, jis atvažiuoja. Toks karočia visas, va. Bet kas labai techninę pusę nuvylė mane, iš tikrųjų, nes... Nu, ta prasme, išleido naują modelį ir naujausią. Nu, ta prasme, naujesnį už E63, naujesnį už M5, ir jis karočia lėčiausias. Pala, ant popieriaus. Tai jau testai yra, aš jau žiūrėjau. A ne? Taip, 3.6 ten maždaug iki 100 nevažiuoja, tai čia, nu, Ninsuki, universalas, 600 arklių, kaip pas BMW ten pas Competition 625, o... Tai gerai, gal... 7 ne universalas ir tas pats variklis, tas, nu, tai patys skaičiai. Nu, gal jis biški greitesnis, iš tikrųjų, turėtų būti. Nu, bet vienu žodžiu, tai va čia Audi nuvylė, iš tikrųjų, šiaip, realiai, nu, man taip kažkaip keistai pasirodė, nes aš tikrai galvau, kad ten jau... Prie jų svorio, aš galvau, kokių ten 6 kembus gal kokių arklių, nu, tipo, nes, nu, jie jau žino parametrus BMW ir Merso, tai ir paskutinį išleidžia modelį ir taip, nu, okay. Gerai. Porsche, Audi, BMW, Mercedes'as. Viskas, daugiau mašinų neegzistuoja? Oi, ne, žinok, aš nesu toks taip siaurai žiūrintis. Egzistuoja ir labai daug.
Iš tikrųjų tik tai, kad aš tos mano suvokimų mašinos, kurios kur šitas tu išvardinai visiškai rūko, tai tiesiog jos kainuoja tiek, kad aš net nu, nesvarstau, kad aš galiu apie ją svarstyti. Ai, tai supratau, tai tu ne, aš ne apie tai. nu, aš o... apie Aziją. Ai, ne. Arba nu... apie amerikonus. Nu, okei, aš dabar nenoriu spoilinti, bet kalbant apie amerikonus, tai aš nuomonę pakeičiau po vieno test drive'o mūsų iš tikrųjų. Man, nu, nes prieš tai su tuo Mustangu, kur važinėjom, tai man ten tragikomedija visiškai pasirodė. Bet nepirktum ne už ką tomas mašinas. Ko, Mustango? Ne, kur vieto. Mustangas, bet pamir. Nu... Ne, nes jis žiauriai, nu, ta prasme, nepraktiška, nu, aš netokių mašinų mėgėjęs, ta prasme, ne. Bet ten šiaip joje kažko trūksta. GT3 irgi nepraktiška, bet Corvette kažko trūksta. nu, ką žinau. Nepatogiai. Nu, nespoilinam. Jo. Bus... Tai gerai, Corvette'as? Ne, tai turi mintį, kad aš nenurašau, supranti, neištestavus, tu negali, aš nežiūriu taip, žinai, kaip, bet aš to pasakysiu, ko aš neturiu. Ką turi dauguma kitų fanų, ypač tam tikrų markių. Pavyzdžiui, ką aš turiu mintį, tipo kažkada Opelį rūdyjo, žiaurė, ne? Ir dabar jau visiems, kad jinai jau ten seniausiai neberūdyja, taip toli gražu, žinai, bet vis tiek visiems Opelis rūdyja. Nu ir, ta prasme, išsilaiko tas toksai... Ir, ta prasme, klišė, būtent, jo, gaunasi, kad žmonės susitiklina, jie nepravažiuoja su naujesne mašina, nepažiūri, kad ten naujesne modelį viskas iš esmės konceptualiai pakeista ir taip toliau ir taip panašiai. Ir tiesiog pravažiavę su 20 metų senumo tos markės automobilio arba ten to modeliu, sako, kad ir naujausias yra gaidys, nors jo net gal lėtė nėra. Nu, taip daryti negalima, dėl to, kad reikia, nes visi tobulėja, visi stengiasi pateikti kažką tai nu, naujo visiškai ir... negalima nurašinėti iš karto. Ta prasme, tu gali jaust simpatiją, antipatiją, kažkokia ten markiai, ta prasme, tau nepatinka kažkokia ten jos idėja ar kažką, bet sakyt, kad tai yra gaidys techniškai nepravažiavus ir nu negalima. Nu, mano akim žiūrint. Tai gerai, kas turi atsitikti, kad persistum, pavyzdžiui, Japoną kokį? Nieko neatsitiks. Mission impossible. Ne. Impossible. Ne. Nu, to Japono, mano supratimu, kur turėtų man daryti įspūdį, aš tiesiog, nu, arba turėtų man labai patikti, aš tiesiog neįpirksiu. LFA? nu, pavyzdžiui, jo. Tarkim, nu, pavyzdžiui, jo. Daug tų mašinų visokių yra, bet tai aš tiesiog neįpirksiu, o... Matai, kodėl aš užsisėdęs esu ant BMW? Aš galiu iš šitą klausimą atsakyti, iš tikrųjų. Tursme, ir mano akim žiūrint, pavyzdžiui, tas pats ir Porsche šitoje vietoje rūko nuo BMW. Stipriai. Nes aš neveltui ties drive GT3 vis laik pabrėžinėjau per sportinę prizmę, kad aš ten myžau nuo jos. Bet mašina yra ne tik sportinė prizmė. Jeigu tai yra tavo... Jeigu tai yra viena mašina. Mhm. Nes tau reikia ir batono su ją nuvažiuoti. Nu. Ir jinai tam yra gaidys. Nu, tu nežinai, kokia yra turbo ir turbo S. Nu, ką aš nežinau. Nu, sako, jinai, kad ne civilinė? Nu, labiau civilinė, be abejo, kad žymiai labiau negu GT3, bet apie ką aš kalbu. Pas M-kes, RS-us ir AMG, turbūt geria... Nu, aš esu tikras, kad geriausiai pasaulyje yra sustiguotas universalumas. Du viename. Taip, būtent. Kad tu turi ir sportinę mašiną, ir tu turi, nu, nežinau, vadink jį kaip nori, šeimininis sedanas, nu, pavyzdžiui, kad ir tas pats F8. Tugi gali su juo susijungęs komfort pakabą, ten uždaręs sklendės išmetimę, nu, puikiausiai keturiesi važiuoti, prasme, ten daug vietos, viskas ten yra gerai, komfortas, muzika, multimedija, navigacijos, šildomos sėdynės vairai. Nu, tu turi visą komforto įrangą patogumui, bet jeigu reikia, tu nuvarai treką, įsijungi M režimą ir tu varai, karočia, kaip su sportinė jau mašina. Tai yra tokio universalumo, nu, aš nežinau, kas dar turi tokio nu, gerai, universalumą. Pavyzdžiui, tai yra VRX'as. Stebina, domina, įdomus. Ne, visiškai. Visiškai. Evolutionas? Ne. Neįdomus. Ne, nu, Godzilla? Aš važiavęs su GTR-u, tarp kitko. Su pirmuoju pačiu. Nu, kaip su pirmuoju pačiu? Nu, ta prasme, R35 tų kėbulų turiu įdėkti, nes jų ten jau dabar per tą laiką prikepta, ten yra atnaujinimas. Tai aš su tuo pačiu pirmuoju, kur ten 400 berods 8 arklių. Jo. Kai, nu, kai tik R35 išleido, aš ten pas draugelį buvo. Aš važiavau, man žiauriai patiko tada, bet aš tada turėjau kem šeštą emkę, man atrodo.
Ai, nu tai ten aišku. Jo, bet, jo, tai ten dar launchą padarėm, žinai, tai ten turbūt, aš dabar bijau sumeluot, bet ten vis tiek plus minus apie 3 sekundės turbūt kažką jisai gal važiuoja ten. Nu, gal lėčiau negu 3, bet nu vis tiek, tuo metu man pasirodė kosmosas ir man patiko viskas. Jisai jausmos labai tokios surinktos mašinos. O kaip tau patinka langas mažas? Labai. Tankas. Taigi man patinka, aš sakiau. Nu taip, sakau, tankas. Taip, man patinka. Vairas sunkus? Jo. Jo. Ne, ten viskas gerai. Tikrai, toj mašinai man tada viskas labai patiko, bet sakau, kadangi tai buvo labai senai, aš gal dabar pravažiavęs biškį kitaip ją pasižiūrėčiau, nes nu, laiku bėgantgi viskas irgi keičiasi. Ta prasme, ir kiti nestovi vietoje, tobulėja ir tada, kai tu pavažinėjai su geresnė mašinom ir vėl pravažiuoji su ta, kuri kažkada tai tau prieš 10 metų ten darė velnį, žinau kokį įspūdį, tu ta prasme pravažiuoji ir supranti, kad nu ne, jau tas laikas praėjo, jau nebedaro tau to įspūdžio. Kokia dabar yra mašina, kur nu smaukai, sakai, Nu, aš pavyzdžiui, pažiūriu į M8, mane net krato. Netgi M850 mane krato. Krato pozityviai ar negatyviai? Jo, krato pozityviai. Kokia mašina? Žinai, labai sunku atsakyti tavo šitą klausimą. Aš turbūt labiausiai dabar... Nu, šiuo metu man... Nu, ne, apie superkarus kalbam ar ne? Ne, nekalbam. Nekalbam apie superkarus, ar ne? Nu, tai ga, nu, aš vis tiek, žinok, į Porsche labiausiai žiūriu. Iš tikrųjų, nu, tokiam pavidulio akim, žinai. Tai prasme, man, nu, man žiauriai įstrigo tą mašiną, tai aš taip įsivaizduoju, kad... Ai, tai sena, 991. Nu, tai aš su 992 dar nevažinėjau, nieko, žinai. Bet tai ir neturi, nu, ką tu, keturios kol kas ir nepristato. Ne, tai jo, bet tai tuo viskas ten pasipils, žinai, viskas ten bus. Bet aš turbūt labiausiai norėčiau iš tikrųjų 991.2 GT3 RS. Vat šiandien dienai taip turbūt pamšaučiau, jo. Jeigu vat dabar sakytų, vat bum staigiai, saky kokią dabar nori, vat lygiai grečiai imk į mašiną, nu vat atvežam tau į garažą, paliekam ir važinė. Taip. Tai manau, kad taip šaučiau. Geriau, jeigu džinas atsirastų, stebuklingas. Oi, žinok, jeigu atsirastų stebuklingas džinas, tai va tos patalpos būtų dar stelažai sustatytos ir čia būtų pilna mašina. Viena. Ai, viena reikia? Viena, tu aišku, tai davai visą. Tai jeigu džinas, tai jeigu džinas atsirado, tai nakir viena. Tai džinas, ne dėl bajobas. Tai jisai tai ne dėl bajobas, bet aš tai dėl bajobas toj vietoj. Ne, nu tai ką, žinok, viena. Viena mašina, bet kokia, bet viena. Balet, koks sunkus klausimas, reiktų nakir. Ne, nu tai ką, nu tai aišku, atsakymas aiškus. Ne. Ne? Ne. Manau, kad Široną imčiau. Eik tu, na, visiškai neaiškus klausimas. Rimtai? Nu, ką reiškia? Kuom jisai toks ypatingas tavo? Gražus? Šironas jo, Šironas gražus. Man, pavyzdžiui, Veironas, nu, baisus. Nu, senas labai, bet jo, jisai tau gražesnis negu ten Aventadoras, pavyzdžiui. Ne, nu, bet ten Balemba, nu, negalima jų lyginti. Prasme, tu paklausi dabar... Tipo, septintas BMW tenais, ar koks, nežinau, ar Porsche 911. Nu, kaip juos lyginti? Gerai, tai yra hiperkaras. Kas yra hiperkar dar? Koenigsegg? Tai jo, daug tų hiperkarų yra. Nu, McLarenas, pavienas tenais. Pavienas. Visi tie gamintojai faktiškai turi ten po hiperkarą iš tikrųjų. Okei, aš to sustatau, dabar va čia atidengiu. Širma, ir ten yra stovi Chironas ir stovi LaFerrari. Nu. Ir tu paėmi Chironą. Taip. Ir aš išvažiuosiu LaFerrari, tu, bet tu supranti, neteka pas tave. Bet aš su Chironu faktiškai supranti, važiuosiu visur ir visada ir kaifuosiu, o tu su LaFerrari ten tik tai kratysias. Nu, ta prasme, jisai vėlgi labai ribotų, bet nes aš pabrėžiu, tu pasakai vieną mašiną galima, vieną. Ir Chironas. Jeigu, taip, nes jeigu tu pasakytum, kad ten nežinau, penkias kokias galima. Tai, kuo sižavė, techniškai? Taip. Ta prasme, ašgi nevažiavęs, aš net nematęs jo gyvai esu. Nesu tiksliau matęs gyvai, tai, bet aš įsivaizduoju, kad tą mašiną ten, žinai, jį buvo šiandien 400 ir tu, tipo, žinai, ir dar gali ten Facebook'o kokį tuo metu scrollint. Nu, jisai, ten yra tokio tipo automobilis, ta prasme, taip, Koenigsegg'as jau žygi greitesnis. Gerai. Bet tą mašiną padaryta, vadinkim, gal aš taip netgi pavadinčiau, nekalbant, kad tai yra hiperkaras, tai mano akim žiūrint, yra greičiausias pasaulyje GT klasės automobilis. Ir aš Veironį įsivaizduoju, nu kaip pasakyti, N kartų, N plus K kartų pagerintą šeštuko įspūdį, nu kas pas mane buvo va šeštukė, tai aš įsivaizduoju, kad jame yra būtent ta kryptis,
Tik tai, kad viskas, nu, ten hiper geriau. Tauksime, vienus vartus ir visuose parametrus. Tai va, tai aš jo, manyčiau, kad taip. Plus kaina, tu prasme, nu, aš ją parduočiau ir tada, nu, kadangi džinas duoda vieną mašiną, tai tu ją nusipirki, parduodi ir tada nusipirki. O jeigu sakytų trekui, va dar vieną mašiną trekui? Nu, matai, kad nu, čia tokia teorinė jau grinai kalba gaunasi dėl to, kad aš... Ne, nu, aš, pavyzdžiui, tai... žinau, kur aš žiūriu, pavyzdžiui, Aventadorą, nu, aš negaliu susilaikyti. Man tai yra gražiausias automobilis pasaulyje. Nu, bet tai tu pats savo ką tik supriešturoji, o tau nepohui, kaip jis atrodo trasoje, jeigu tu sakai trekui. Ta prasme, nu kodėl tu per gruodžio prizmę renkiesi? Man Lambo man irgi labai gražu. Nes aš nevairavau nei to, nei to, aš tik tai per vaizdą. La Ferrari labai gražus, bet Aventadoras mane net purto. Nu tai jo, bet tu pats... Pavienas gražus, bet nu netoks kaip Aventadoras. Tai tu gal neteisingai pasakyti, tai netrekuju for fun. Nu ta prasme, tam tokiam pasirodymui. Jo, mane, pontui. Jo. Nu tai tada jo, tada renkiesi, kas tau gražiausia, nes... Kad atsakyti tavo klausimą trekui, tai žinai, turi visas įsitestuoti, nu, bent po parą gerai, laiko. Tai pontui? Jo, o jeigu taip, tai... Taip, čia faktiškai, realiai tu man dabar uždavė klausimą, kas, kokia man mašina aplamai pasaulyje gražiausia pati. Taip. Ir tu nustepsi, žinok. Nu, davai, aš... Aš to pasakysiu, kokia man gražiausia yra. Bet tu tik garantau, kad niekada neatspėtum. Italas? Aha. Ne. Vokietis? Ne. Amerikietis? Ne. Japonas? Ne. Ai, tai reiškia europietis kitas? Taip. Pala, tai Bugatis, prancūzai, ne italai? Ne. Nu, bet ne. Anglai? Taip. A, tai McLarenas bus kažkoks. Ne. Ne F1. Ne McLarenas. Vienu žodžiu, nu, neatspėsi. Man iš tikrųjų pati gražiausia mašina aplamai iki šiol pagaminta, nepaisant to, kad jau senai negaminama, yra Aston Martinas DBS'as. DB9 tai yra DBS versija, DB9S arba, nu, jinai kitaip vadina, DBS. Nu, Jameso Bondo mašina iš tikrųjų. Tu matėjai Vilniuje važinėję vieną? Kur su ratlankiais tokiais kistos spalvos žaliais kažkokiais tenais, ne? Nu, man negraži, būtent ta, prasme, man tas nepatinka. Man patinka, aš galėsim įmest nuotrauką, kurią aš pasistatau, kai, nu, kaip tu ten sakai. O dabar 11 negražus? Ne, man ne. Ta prasme, man vis, aš kaip dabar atsimenu, mes atvarėm į Milaną kažkaip ten darbo komandiruotę ir aš oro uostė jau. Ir ten DBS stovėjo. Kračiai, man, nu, aš, karoči, nežinau, gal pusvalandį prie tos mašinos prastovėjau, ta prasme, nu, hiebra sako, nu, tai zadalbalai jau einam. Tipo, bet tai nieko įspūtinga. Aplaižyta, neagresyvi, visiškai priešingime italams visiems. Nu, ta prasme, mano akim žiūrint, tai visų laikų gražiausias automobilis. Oho. Taip, man. Okay. Nors, kaip ir sakiau, man Lambo labai gražios, iš tikrųjų, man labai daug, yra, ta prasme, čia yra problema, kad aš sakau, aš, džina, tu sakytų, jis sakytų, vieną gali rinkti, iš kaip, jokių vieną. Dar. Jo, tai va, tai labai sunkus klausimas, nes, nu, negaliu atsakyti taip, tai atsakau taip, nu, vadinkim. Labiausiai iš blogosios pusės nustebinusi mašiną, kurią testavom ir tada. Iš blogosios pusės? Aha. Tai Mustangas turbūt. Mustangas, okei. Okay. Labiausiai patikęs? Čia, žinau, sunkus klausimas, nes kaip ir du favoritai man yra iš tikrųjų. Nu, aišku, labiausiai tai patiko man mano. Čia negaliu, žinai. Nu. O jeigu rimtai, tai iš tų, ta prasme, ką testavom, tai ir viena ir kita žiauriai patiko ir aš negaliu pasakyti, kuri man labiau patiko. Greičiausiai, kad galbūt kažkiek emocijos prasme man GT3 labiau patiko už Audi R8, bet man tos abi žiauriai patiko mašinas. Bet tu prisimink, kaip tu nustebęs buvai Corvette'o? Tai Corvette'o dar test drive'o nebuvo. Jo. Taip, jį dar nekalbam. Nu, turiu minti... Jo, Corvette'as, tu... Ta prasme, nu, bus video, bus aišku. Gerai, nu ir visu, paskutinis, ką labiausiai norėtum patestuoti RTD? Vat tokiam sąlygom, kaip mes dabar darom. Tai, nu, pavyzdžiui, La Ferrari, nu, faktas, kad nu, neįmanoma bus. Būt mūsų sąlygom, Vilnių, kaip mes dažniausiai testuojam, bet sakytum ir nukrenta tą mašiną. Ir testuojam. Nu, aš to pasakysiu savo. M8. Na, tai čia toks labai žemiškas. Nu, tai, tokie keliai? Bet normaliai vairuotų ne... Ui, bliuoj, kaip žinokia žema. Tu kažkai labai tokius sunkius klausimus užduodi, blamba. Gali mane vieną įsirinkti? Ne, vieną. Vieną ir dabar testuojam iš karto. Iš karto, ne? Gal sakyčiau kokį Königseną
gerą R. Būsų keliais, testuot normaliai. Nu, ką reiškia, normaliai. Ir nebijotum. Ne. O ko bijot? Kad tai duobė iš šulinį. O tai ko, o tai o GT3, o ten, nežinau, ar 8, ne tas pats? Tai palauk, tai kainos skirtumas yra ten, kiek kartų? Du kartus didesnį? Ne, tai tu dabar tą faktorių įvedi kainos, tai tada nafig ne, turiu minėti, kad nu. Nes aš tarp... Ką jisai sakė prieš tai, sako, testuojam McLareną. A, ne, brangi mašina labai, žema, čia Lietuvoje. Nu, tai taip, tai aš ir sakau, tai aš kiekvieną kartą iš tikrųjų važiuodamas, realiai, vat, nu, daug kas gal net nesusimasto, bet realiai aš kiekvieną kartą filmuodamas, nu, paimi tam test drive'ui tą mašiną, ne, ir, nu, gerai, elementarus pavyzdys, pavyzdžiui, nesvarbu, bet kurią paimam, nu, tarkim, R7 tą štukos arklių, kur mes buvom paėmę, ne, ir, pavyzdžiui, mes darom launch controlą, tarkim, ne, filmavimui. Tris kartus iš eilės. Nu, nesvarbu, kiek, jo, ir, okei, okay, ir launchas, ir, taiga, buh, kopotas pakyla ten, garočio sprogo variklis. Ir kas tada? Aš apie tai visada galvoju. Nu ir aš apie tai visada galvoju. Tai tu supranti, kad, nu gerai, nu ką, nu sprogo tas variklis, nu, ta prasme, nu gaila, verksi ten, cipsi, bet nu sumokėsi už tą variklį ir viskas. Bet jeigu taip atsitinka su McLarenu, tai nepadės nei cip, nei verkt, supranti, tau, tu supranti, kad reiks, karočia, parduot namą, parduot emkę. Ir dar neužteks. Ir dar gali neužteks, žinai, gal dar ir žmonai vergovę, ar ten kažką reiks parduot, žinai. Tai, nu, tas vis, man tas vis laik ramybės neduoda. Nu, ta prasme, kai tu sėdi ir važiuoji su mašina, ten, kurios vertė, ten, nežinau, 300-400 tūkstančių eurų, nu, tai tu supranti, kad tu realiai važiuoji su ofigenu namu. Nu, tipo, pagal vertę. Ir neduok dievę, kažkas nutinka. Nu, ten, karočia, aš sakau, aš, kai elementarus dalykai tenais, čia buvo diskusija dėl vieno dalyko apie McLareną, ten, aš ten bandžiau patkaloti, tipo, ir ten paaiškėjo, ta prasme, sakau, kodėl čia vat, įbrėžimas yra ir jis nepanaikintas, žinai, tyvo, ten nu, nelabai panaikins, nes ten karbonas yra ir ten, nu, ir gaunasi, tokį išgirsti atsakymą, kad ten tas difuzorius kainuoja ten, žinai, 20-30 tūkstančių eurų, tai tu tada tu susimastai, nu gerai, o tu, tipo, vat, nu, paimi tą mašiną filmuot ir kažkur ten parkingė besisukinėdamas ten... su bumperiu priekiniu, ar ten su difuzorium galiniu, kokį bortą aukštesnį neįvertinęs. Nu, tipo, ir ką... Klausyk, tu matei nuo A iki Z, kaip mes filmavom tavo F80. Ką tu turi minti? Nu... Kiek pastangų, kiek visko įdėtų. Jo. Hebra, pasakyk, lengva? Tai, ai, tarp kitko, jo, čia šitą, aš vat galiu iš karto atsakyti klausimą, nes ten mačiau pasipila daug klausimų, kodėl ten ir jūs pats nedaro savo kanalę, ten apžvalgų ir taip toliau ir panašiai. Tai atsakysiu labai paprastai. Pirmas dalykas ir elementariausias pats, tas reikalauja žiauriai daug laiko ir žiauriai daug pastangų, iš tikrųjų, ta prasme, nes, nu, čia nėra taip, kad vainitinai su telefonu selfiuką pasidarėjai maždaug ir įdėjai Instagramą, žinai. Tai čia pirmas dalykas. Antras dalykas, kad būtų įdomus turinys, mano akim žiūrint, tai geriausia yra diskusija, nes diskusijos metu, nu, man smagiau žiūrėti aplamai visus ties drive'us, kiek aš žiūriu, kai yra diskusija, o ne vienas kažkoks žmogus pasakoja, nes, nu, taip įdomiau tiesiog yra mano nuomonė. Va, ir kitas dalykas, nu, aš realiai neturiu tam laiko. Ta prasme, aš sunkiai surandu laiką, mes iš vis sunkiai įsiderinam nufilmuot, kad ir tuos test drive'us, kuriuos mes filmuojam iš tikrųjų, nes, nu, blema, kai tu turi, nu, kažkokią veiklą tiesioginę, kuri tau neša pajamas, tu turi kažkokią užklasinę veiklą, ta prasme, tai dar surast laiko, taip atrodo, kad ten ta, jo, ten mato Hebra valandą, nu, sakykim, plius minus tą laidą, pavadinkim, bet tas užima tai 2-3 paras, realiai, nu, visas overall, ten nuotraukos, filmavimai, tengi iškarpimai, paskui, o, nu, visas montavimas, iš vis, tai čia, ta prasme, nu, žiauriai, žiauriai didelis darbas. Ir jo, jis, visada daug... dalyvauji beveik. Jo, ir gaunasi... Savaitę. Jo, tai gaunasi, nu, žiauriai daug laiko tam reikia. Jeigu tu nori kokybišką produktą išleisti, o ne gaidį nufilmuotą per kamerą, telefoną, žinai, nu, tai ir tiesiog, nu, tiesiog daug faktorių yra, ir pagrindiniai faktoriai tai yra laikas, neturiu laiko. Ir be to man, sakau, įdomiau yra, mano akim žiūrint, diskusijos forma, o ne monologas. Klausyk, prieš įjungiant kamerą aš jau pasakiau, kad vat, metai prasidėjo, šiais metais tai mano tikslas bent jau vieną iš tos itališkos trijulės patestuot, tai arba Lambo, arba Ferrari, arba Maseratis. Maseratis?
Maserati tu neminėjai. Nu, nu, aš sakau, trijulė. A, nu, okay. Nu, kas dar? Iš italų nėra? Nu, mašiną iš vis italuose gal du matau tokius. Nu. Liūtus. Lambo ir Ferra. Nu, Maserati būtų įdomu visiems. Nu, nežinau, man, manęs Maserati niekada kažkaip nežavėjo. Manęs nei dizainu, nei, nei, nu, nieko realiai. Korvetas irgi. Tai va, tai vienas iš šitų. Ir po liubomo turim užbaigti, nes, nu, sakėm, kad, tipo, na, nieko, kas, kad čia gali būti tas... Nu, ne, tai mane labai buvo nuvylę, jo, po Mustango aš buvau labai nusivylęs. Bet vėlgi tą Mustangą reikia gal, žinai, ne vieną išsitestuot, nes... Tai va, tai vieną iš italo ir labai noriu damušti arba F90, arba, nu, blemba, M8. Nu, tai čia tas pats, realiai. Nu, techniškai, ta pati mašina. Tai, jo, aš irgi. Man, nu, F9 man iš tikrųjų labiau įdomu turbūt, dėl tos priežasties, kad aš ją visai svarstau, kaip opcija savo. Nu, kažkada tai. O M8 labai brangu. Tai M8 dar tik tai, nu, faktiškai, aš nežinau, ar jau pasiekė pirmus klientus. Gal jau pasiekė, ne dar? Nemačiau ne vieno test drive'o, nors aš stebiu. Ai, nu tai va, tai gal dar, žinai... Nu, nu ir kaina, debiliška kaina kažkaip, tai vėl nesamoninga. Nu kaip SQP, nu debiliška kažkaip, nu už ką mokėt ten, nu, arba tiesiog už kupėjom 850. Tai vat reikia pravažiuot, kad suprast, nu, gal, turbūt, mokėt. Tai viskas, tai, va, tai... ir vat jį dabar, vat komentaruose, vat dabar jisai žiūri, kad jį uždubasinkit komentaruose. Už ką? Nes jo draugas turi McLareną ir jisai knysa protą, žinokit, 675 LT yra McLarenas ir jisai knysa protą. Tai uždubasinkit komentaruose, jeigu norit McLareną pamatyti. Uždubasinkit. No. Jo, tai va, dubasinkit jį ir viskas. No, okay. Tai ačiū, kad papasakojai ir klausyk, žiemos nėra, aš manau, kad reikia varyti kažką patestuoti. Galim varyti, tik tai reikia turėti ką.